Sybet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi. Futbolas LT. Kaip ir kiekvieną savaitę, be jokių pertraukų, 24 kartas antrajame sezone ir jis bus šiek tiek kitoks nei daugelis kitų, nes šį kartą nebus Evaldo Gelumbausko ir viena mažytė pastabėlė Evaldai. Tai yra pirmas kartas istorijoje, kai mes filmavimą pradedam anksčiau, negu buvom sutarę. Karolis Tretiakas, Naglis kartu šiandien, nu ir trumpai apie praėjusią savaitę. Man pradėti. Gerai. Praėjus savaitę, na iš tiesų, tai man buvo nuspalvinta šiek tiek savaitgalis, gal tiksliau, futzalo spalvomis, nes teko komentuoti dvi rungtynes atkrintamųjų ir dar prieš tai savaitės vidury taurės. Tai jeigu taurės man pavyko, nes komentavau turbūt pačias dramatiškiausias rungtynes ketvirfinalio, taip, tarp Vilkaviškio Bruklino ir Gargždų Pramogų, kur prireikė ir pratesimo, prireikė ir baudinių serijos. Na tai, sakykime, su čempionato atkrintamosioms itin nepavyko. Turės su 15-1. Ir 15-1 ir 9-0. Taip išpuolė. Jo, bet klausyk, aš iškart pertrauksiu visų pirma apie taurę. Kaip ten baudiniai buvo mušami, nes santraukoje aš mačiau, kad ten santraukoje ne visi taip, nežinau, kodėl ne visi dėti. Mušė po 5 iš pradžių iš komandų ir rezultatas buvo lygus 3-3, o po to, taip kaip ir futbole, iki pirmo pramušto, bet per santrauką ne visus tiesiog buvo. Nu, bet sakau, kad kažkas netaip. Užtai ten ir gavosi, kad susimaišė. O dar grįžtant prie futzalo, taip baudiniai buvo ir atkrentamųjų serijoje, kur mažėjikas, nes kiekvienos rungtynės turi baigtis kažkurios komandos pergalė. Tai jeigu lygiosim sužaidžia, tai irgi žaidžia taip, kaip taurį pratesimus ir po to muša baudinius. Tai Viekšnių, jeigu tiksliau gimnazijos salėje, irgi reikėjo baudinių ir ten Saulės kraštas svečiuose įveikė šeimininkus. Tai ten irgi neužteko po 5 baudinių. Taip, neužteko. Ten tik tai dar skirtumas, kad per pratesimą buvo po vieną įvartį įmušta. Tai Ir prie 9-0 rezultatas atrodo labai labai didelis, bet ką aš mačiau iš apžvalgos, tai ten nebuvo tokio didelio skirtumo ir iki 2-0 ten visko galėjo būti. Pirmą kėlinį, sakykime, dar pradžioj netgi pirmoji pusė Radviliškis turėjo geresnės progas negu Jonavos Vikingai. Jonavos Vikingai atrodė truputį apsnūdę, o Radviliškis žaidė gan gerai, bet čia toks paradoksas. Vis tiek įmušė tuos du įvarčius ir lemiamas buvo turbūt trečias įvartis, po to dar gavo traumą. Ten vartininkas gavo traumą. Jo, vartininkas. Nu, jis jau pirmo kėlinio pabaigoje pradėjo šlupšioti, po to jį pakeitė ir po to jau ten pasipylė įvarčiai. Tai iš tiesas 9-0 yra apgaulingas rezultatas, na, apie 15-1, tai nelabai ką yra šnekėti. Vienintelė buvo intriga, ar Marius Rimas išbėgs į aikštę, nes jis sėdėjo su apranga. Buvo tik tai 6 žaidėjai iš pradžių, su juo 7. Įskaitant vartininką. Įskaitant vartininką, taip. Tai ten tik tiesiog gaila buvo vilniečių tie, kurie atvažiavo. Ir po to, aišku, iš vis rekomenduoju Marijaus Rimo visus interviu pasižiūrėti. Tai jis papasako ten truputį ir giliau. Gal taip davė suprasti, kuo skiriasi ispanų požiūris į futbolą nuo lietuvių, sakykime taip. Intriguoja. Kas be futzalo? Šiaip be futzalo galvojau, kad nuvažiuosiu pažiūrėti Hegelmanų Riterių, bet ten po to sutapo, išdavėjau futbolą ir nuvažiau krepšinį žiūrėti. Gražiausia. Vienas grįžęs pavargęs Eurolygos highlightų nežiūri, kas buvo. Ne, nu tai krepšinį irgi ten mano sūnų žaidė, todėl pasirinkau tas rungtynes. O šiaip, nu ką, šiaip įdomus, aišku, bet apie tai pakalbėsim daugiau čia apie kontrolinės rungtynės, bet apie jas gal kai jom bus laikas, tai šiaip aišku, dar vienas niuansas, pažiūrėjau, kad vis tik tai reikia aktyviau sportuoti pačiam. Tai Karolė? Tai, kalbant apie aktyvų sportą, tai praeitą sekmadienį buvau šiek tiek nuliūdintas dėl miskomunikacijos, nes tuose 7 B divizione netėjo abu vartininkai.
Nu, tai teko man stoti į vartus po kokių 8 metų pertraukos. Būtent tretiekas vartose čia nebūtų. Tai laimė atsirado ir pirštinės vartininko, tai nu, kaip ir manau, ten neblogai gavos sustovėt. Ne vieno gėdingų įvarčių neprileido, tai bent tą galiu pasakyti, bet esmė ta, kad manęs nu, nemažai kas klausinėja ten iš draugų rato. Mm. Sakė, krūlai, kas ten pilaitai buvo, kas ten suko mušęs. Nu, žodžiu, ir gavosi taip, kad pirmą kartą per tiek, kiek aš žaidžiu sekmanio futbolo lygo, čia yra gal nu, 13-14 metų, tai pirmą kartą sudalyvavau savo komandos tokiose kaip... Razborginėse. Jo, bet ten jau buvo gan rimta. O gan, nu, gan plačiau. Tai aš gal palauksiu, ką drausmės komitetas ten SFL nuspręs ir tada pasakysiu. Nu, bet ten esmė buvo ta, kad ten nu, tikrai buvo ir nesportiško, ir labai nesportiško. O, tai čia pilaitai? Taip. Tai aš dar palauksiu. Tikiuosi, ne tarp komandos draugų, tarp varžovų. Tarp varžovų, taip. Ne, tai normaliai. Tai, bet aš nu, nebūsiu diskvalifikuotas, tai čia tiek galiu pasakyti. Skyrė. O turėsit bent jau tiek žaidėjų, kad kitom rungtynėm nediskvalifikuotų? Nu, tai, ne, nu, tai aš ten bandžiau pajokauti, kad nu, vienas mūsų žaidės raudoną gavo. Ir nu, pagal taisyklės, o ten, nu, kadangi dvies rungtynės žaidė per savaitgalį, jis gavo pirmose, o antrose, nu, kaip negali žaisti, tai ten su teisėju. Nu, bandėm kažkaip pajokaut, bandžiau, kad jeigu jis kitą sužaidžia, kitą savaitgalį neteis, nu, išvažiuotų. Išmainytas. Jo, į kokią gimtinę, kad nu, du kartus neteis, nes pas mus ten tik tai vienas keitimas buvo likęs. Nu, tai žodžiu, esmė ta, kad tokiam netradiciniam įvykį sudalyvavau, tai palauksiu. Nu, bet kuriuo atveju, manau, kažkada tai išlys į viešumą. Jau išlindo. Ne, tai drausmės komiteto pavidulų išlys. Aš galiu pasakyti, kad SFL drausmės komitetas yra dažnu atveju gerokai griežtesnis negu... Ne dėl operatyvumo, bet dėl griežtumo nu, dažniausiai palauk nebūna. Ir kartais, jeigu LFF drausmės komitetas dar bando... Nu, čia yra, jeigu gali nebaus griežčiausiai, tai SFL, nu, ta prasme, jeigu prisidirbai, tai tu turi už savo veiksmus atsakyti. Tai va, tai ten kažkas ir buvo, gal kokia minutė tais didingais ten svajotojo laikais, kai lentvarį va, nuvažiuodavai ten prieš kokių 16-17 metų ir ten po to, kai subręsti ieškai tu ten, kas ten tave skriaudė, kai buvai paauglys, kad nu, biškiai atsigriebti. Tai žodžiu, sudalyvau tokiam reikale, bet dar plačiau pasakot nevertas, kol palaukėm sprendimų. O kas teisėjavo? Bijau sumiluoti. Man atrodo, Melnikovas galbūt. Aleksandras Melnikovas? Nu, aš taip spėjau. Man atrodo, jisai. Aš taip sureagavau, nes Aleksandras Melnikovas ne pirmos jaunystės teisės. Ne, tai taip, tai bus, manau, jisai. Tai, Nu, okei. Okay. Ir čia visas džiaugsmas jau su savaitės. Nu, taip, ne, iš tikrųjų, gal aš kažką ir pozityvaus ir buvo. Pozityvaus buvo tą savaitę, bet viską užnušė tas sekmadienis. Jo. Jo, mano savaitė tai iš esmės buvo labai labai ilgas laikas su sportimai, nes ateitis kapas grįžo su Norwich City komanda pirmą kartą dalyvavo. Tai, jo, tai buvo labai... Sakykime, kada pateko keturios stipriausios komandos, jau tos finalo ketverto Saburtalo Tbilisio komanda, Rygos Meta, kuri absoliučiai nustebino Turino Juventus ir Norwich City. Nu, vat aš dabar pats sakau, nustebino Meta, nors jų ten gerų žaidimų, gerais rezultatais nereikia stebėtis, nes nu, aš neįsivaizduoju, kad Lietuvos komanda, čia buvo 2009 metų turnyras, būtų nu, tokia gera. Per visą turnyrą, per 6 rungtynes jie nepraleido nei vieno įvarčio ir tik baudinių serijoje Norwich City pralaimėjo. Tai kažkada gal prieš 7 metus buvo ten kažkoks toks video labai populiarus, kaip kažkoks buvo pristatomas Meta Wonder Kid, nu, toks kaip stebuklingas ten vaikas, mega talentas. Grabovskis. Būtent iš Metos. Aš Grabovskį, man atrodo, pavardė. Jo, bet jį čia jau nemažai metų praėjo. Tai jis dabar, įdomu, jis dabar žaidžia, veikia. Sakyčiau, buvo, kaip dabar nesupainiot, į Salzburgą parduotas, nu, ta prasme, jis už didelius pinigus buvo parduotas, nors, aišku, jis ateitis kape dalyvavęs labai daug kartų ir nuolat blizgėdavo. Bet čia turbūt apie tą aš kalbu. Nu, nes ten vienas buvo toks, kur, nu, aš tiksliai nežinau, bet manyčiau, kad kol kas didžiausias jų, nu,
kaip būtų Riterių Teremas Mofi, tai jau yra tas žaidėjas. Ten pas juos yra dar toks latvis Antužanas pavardė, kuris už Bayerną buvo taurėjai kažkiek žaidęs, tai aš ir bijausiu meluot, kad jis ir galbūt iš metos yra. Bet, nu, čia. Tai va, tai smagi latvių komandėlė ir kai dažnu atveju pas mus sako, kad čia reikia ten į Islandų žiūrėti, Belgus, nereikia toli žiūrėti, užtenka arčiau pasižiūrėti, nes bent jau tarp vaikų, nu, Rygos meta komanda, nu, ne tik meta, nes čia buvo turnyras, dabar galvoju, 20 ar 20, neatsimenu kurių metų, bet jau ne pačių mažiausių ir dar ne pačių didžiausių, sakyčiau, 9-9 formatas, tai gal 2-12 buvo, tai į aštuonetą, nu, tikrai stipraus turnyro pateko 3 latvių komandos. Nu, šiaip, čia kaip tik į temą bus, nes dabar aš net įsidėjau į kalendorius, prasidėjo tas Baltijos jaunimo lygos turnyras ir jau lietuviai sužaidė, bet tarpusavį žaidė ir prasidės jau kovo su estais ir latviais, tai ten 2007 ir 2008 metai. Bet pernai BFA laimė, man atrodo, tą turnyrą, ne? Jo. Nu tai va, tai čia kaip ir lyg ir paneigimas mano tam, ką aš sakiau. Čia gal irgi toks, nu pažiūrėsim, nes čia bus 2 metai pailiui, 2007 ir 2008, U15 ir U16 gaunasi ir įdomu bus palyginti man pačiam, nes na, aš taip pagalvojau, dar važiuodamas, dar nežinodamas, kad tu paliesi tą temą, kad apie Baltijos saurę, kad reikia kažkokį tai nugalėtų mentalitetą bent jau prieš kaimynus ugdytis nuo mažų dienų, bet faktai, kuriuos tu sakai ir dar pažiūrėsim, aišku, kai bus, tai gali būti sunku ugdytis. Bet žinai, gali būti naglitas, kad ten jie ir yra geri, kol va žaidžia 12-13, o kai perėjimas į tą, nors jau buvo 11-11 formatas, tai aišku, gal geresnė karta, bet nu, bus matyti. Bet tai va, iš tavo minėtos iš pernykštės BFA komandos jau, man atrodo, berniukas, gal net ne vienas Italijų ir Garbaliauskas. 3. Pasirašė. Lukas Klišys, Nedas Garbaliauskas ir trečio dabar neatsiminsiu. Pervėjinis ten išvažiavęs. Ne, Pervėjinis tai anksčiau išvažiavo. O čia 3 išvažiavo į Italiją. Bet du į Dženoje ir šiaip dėl Perveinio irgi smagu, nes mačiau Pabradį, pasidžiaugė, jis pasirodo iš Pabradį skilės, aš to nežinojau, tai pasidžiaugė, įdėjo nuotraukas jau Perveinio treniruotėse, tai ir tokio miestelio bendruomenė, futbolo irgi, nu, džiaugėsi, tai iš tikrųjų malonus. Taip, Nagli, jei neteko niekad dingam Pabradės stadione žaist, reiškia, nemažai dar. Aš dar buvau per mažas, gali dar, kai žinai, dar, kaip čia pasakyti, dar kažko nematėjai. O tu žinai, nematėjai, kaip anksčiau Pabradės komanda vadinusi? Modulis, jo. Tai ir dabar vadinasi. Nu, ten dabar tas pavadinimas gal keičias, bet buvo Žeimena ir po to vėl grįžo modulis. Aš tai esu teisėjavęs tam stadione ir yra buvę, kai į upę kamuolys įkrenta, yra ir taip buvo. Aš atsimenu, ten ir ant suolo irgi sėdėdavo tie vietiniai tūzai, tai ten atsimenu, kaip tenai atmosfera kai komanda jų pralaimė, oi kaip ten varžovams, tokių ten košinę tik nebuvau girdėjęs. Esu ir aš girdėjęs ir apie save. Okei, pereinam prie dalykų, tai mano, jeigu Pabradė turi kuo džiaugtis, tai praėjusią savaitę turėjo kuo džiaugtis ir Mažeikiai, ir man atrodo, praėjusios savaitės nu, pati svarbiausia lietuviško futbolo naujiena yra Gvido Gineičio pasirodymas serija A rungtynėse. Tai starto sudėtinė. Jo, nu tai pradedam nuo pat pradžių, kaip pastebėjot ir kaip sureagavot? Man tai turbūt kažkuriam formės ir galiu, turbūt kažkas mestelio ir nes starto sudėtis ten prieš pusantros ar prieš 2 valandas ir būtent mestelio tą starto sudėties vaizdą ir tada jau aišku, kur žiūrėt, ką žiūrėt ir įdomiai buvo. Po to aišku išaiškėjau, kad ten buvo traumuotų žaidėjų, kita vertus jau prieš tai buvo vyriausiojo trenerio komandos atsiliepimai geri apie Gineitį, kad jis yra komandos dalis, pirmos jau komandos dalis, tai buvo pasakyta, darbas treniruotėse, na ir taip netikėtai, bet turbūt buvo to vakaro Lietuvos futbolo naujiena numeris 1. Nu, aš tai ir sužinojau, nes kaip tik tuo metu Žalgiris Kauno žaidė, tai kažkaip ir stebėjau tą. Krepšinį Eurolygą žaidė. Po to pamačiau žinutę ir aišku, kad
labai nustebau, kad būtent į startų sudėtį prieš Milaną išleido, nu, nes ten buvo tokių irgi anksčiau rungtynių, kur buvo galima ten bent keliom minutėm išleisti. Nes jau ant suolo gal kokias 6 ar 5 rungtynės jau buvo, kur ten ir gal prašėsi ir taurės mačą dar galima pridėti. Tai tas nustebimo labai, kad būtent tose rungtynėse, nes ir atrodo anksčiau net gal dėkingesnės progos buvo, bet aš ir taip pagalvojau, kad kartais treneris turbūt ir meta neduoda ten tų, nu, kaip sakoma, tų ten šiukšlių minučių, kur vat, reikia mes starto sudėti, kad patikrint, ko žaidėjas. Ar išplauks, ar tikrai, neišplauks. Tikrai yra vertas. Tai ja, dar sakau, dar aplinkybės. Viena atrodo pardavė jie žaidėjo, o vienas dar traumą gavo. Toks irgi. Nu, bet, čia, bet kokiu atveju, čia nu, niekiek nesumenkina ne. To... tos garbės turbūt, čia taip reiktų pasakyti, tai vat vieni iš ateitis kap dalyvių buvo Mažeikio atmosfera, Nerijus Gudaitis su Gvidu yra nu, ne vienus metus treniravęs jį ir ten mes persimetėm keliais žodžiais apie jį, kad sako, buvo toks net susitarimas, kai jis iš NFA grįžo atgal į atmosferą, ten jam irgi su agentų pagalba buvo pasakyta, tu grįžk, bet tada tavo kita stotelė bus Italija. Ir tuomet jis išvažiavo į Spal ir iš Spal perėjo į Turiną. Tai turbūt, kas mane, du dalykai, aš pats rungtynių nemačiau, tai bandžiau skaityti komentarus, tai vienas dalykas, kuris, nu, kiek ir nuvylė, bet kiek ir leidžia dar kartelį prisiminti, kad mes esam lietuviai. Tai iš Italijos pusės dauguma koks šaunuolis, kaip ten viską gerai padarė, iš Lietuvos pusės medinis, kamuolio nesustabdo, tas ir anas. Kaip, matėt jūs rungtynės? Ja, aišku, ten pasi buvo tokiu atveju, kai jis to kamulio taip, nu, tame lygyje, kur ten aukščiausiam lygyje. Šiek tiek per daug. Šiek tiek iš konteksto taip iškrisdavo, kad tas toks gal, nu, ten reikėdavo kamulius stabdyti ten 2-3 lietimais, ten tas, kad, nu, atšokdavo gal ne taip, kaip jis norėdavo. Bet, nu, ką žinau, man tai iš tikro kaip 18-mečiui dar... Nu, tai čia mandražas, viskas. Metamas dar į San Siro, ne ten kažkur prieš kokią ten Kremonezę žaisti, ar kažkur, nu, tokį didingą stadioną, legendinį stadioną su tiek žmonių prieš tokį varžovą, tai aš manau, kad, nu, kitose rungtynėse mes to nepamatysime. Kita vertus, irgi, nai, jo, Gineitis dar startė, o Zlatanas ant suolo. Irgi toks įdomus pastebėjimas gavosi. Jo, buvo tų tokių ir kortelės gavo tam epizode, kai, na, per toli kamuolys atšoko nuo jo ir po to jau gelbinama situacija. Ta situacija, kai ten, nu, net tokia bauda gal nelabai net reikalinga. Bauda buvo, ten, jo. Net nekvėpėjo, kad ten kažkiek kontrataka. Tai čia galbūt, va, sakyčiau, tokio šiek tiek patirties ir šaltakraujiškumo trūkumas. Ir iš dalies dėl kortelės turbūt ir lėmė, kad jau kitas žaidėjas pradėjo antrą kėlinį. O šiaip tų jaudulio buvo, nereikia norėti. O apie vertinimus tai vėl buvo lietuvių, kurie taip vertino, bet iš esmės vis tiek ir lietuvių vertinimai, na, palankus. Neiškrito iš konteksto, sakykime, jeigu keliai žodžiais įvardint. O dar vienas niuansas, į ką atkreipiau dėmesį, jis turbūt, nežinau, ten turbūt įvairių būna vertinimų, ne vienas ten laikraštis, sakykime, ar viešojo informacijos priemonė vertina, bet vienam vertinime jis buvo, nu, gavo mažiausią balą iš 5-9, man atrodo. Jo, iš tų žaidėjų aikštės, bet čia iš kitos pusės gal ir gerai. Tiesiog vertina, tai yra tarsi rodiklis, kad, nu, dar turi kur tobulėti ir tobulėti. Geriau gal gaut 5-9, negu ten 7.5 ir galvot, kad viską pasiekė. O šiaip dar kas labai svarbu šio laikiniam futbolė, mes mažai gal akcentuojam ir tokio viešo erdvė fizinis pasirengimas. Tai šitam aspekte jis tikrai atrodė gerai ir neiškrito iš konteksto, tai yra labai svarbu. Aišku, ten jo tos dvikovos, šiaip jis visas dvikovas pralaimėjo. Taip, už tai tas 8. Jo, bet tai ten, nu, kai kartais ten buvo tokios dvikovos, nu, kaip, nežinau, ten negali laimėti. A lygas, lygas, nu, su Gyčiu Paulausku. Jis eisi kokių 42 per rungtynės, iš kurių gal ten 15, nu, iš esmės tokių
beviltiškų. Nu, kad ten jau varžovas žymėrčiau kamuolio, nu vis tiek ten neina. Tai pas Gvidą irgi buvo panašiai, tai čia tokia statistika yra nu, truputį apgaulinga. Taip, bet sakau, ir patys italų spaudoje nu, rašė irgi ten citata, kad nu, neįmanoma nesijaudinti, aš žaidžiant 18 metų ir dar tokiam istoriniam stadione. Antras dalykas, kurį pasižymėjau, tai yra Aurimo Kučio komentaras. Matėt? Mhm, mačiau. Kur dabar tie ekspertai, kurie prieš 3 mėnesius lojo, kad kažkas nevertas ar per jaunas būti rinktiniai? Turbūt agentas pasakė, kad turi žaisti startiniai sudėti. Malačius Gvidas Gineitis. Nu, prisiminkim 3 mėnesius atgal, kur tie ekspertai, atsakykime. Tai į Aurimo Kučio komentarą sureaguočiau taip, sutinku su paskutiniais 3 žodžiais. Malačius Gvidas Gineitis, iš tikrųjų šaunuolis. O ten buvo, tada, kai buvo kilo klausimų dėl jaunų žaidėjų rinktinė, tai pagrinde buvo kalbama ne apie Gvidą Gineitį, o apie kitas pavardes, tai būtent gal Armandas Kučys daugiausia buvo minėtas, jeigu klystu, taip pataisys kolegos ir Tomas Kalinauskas, sakykime. O Artemijos Tutiškinas, jisai žaidžia vis tiek Lenkijoje, antroji lygoje, Gvidas Gineitis jau tada buvo už Torino jaunimo pasižymėjęs kelis kartus, tai dėl tų dviejų žaidėjų kaip ir nebuvo kelis triukšmas. Ką pridurtum? Šališkas komentaras. Neturiu, nu, nenoriu plėstis tiesiog, nes Armandas Kučys, nu, ta prasme, nu, tu matai dabar irgi kažkokius faktus, kad minėjai Tomą Kalinauską, Kalinauskas dabar žaidžia Niderlandų antrojo lygoj, kur kažkada ir Vykintas Slivka rungtyniavo ir būtent iš ten išvyko į Škotiją, man atrodo. O Armandas Kučys, nu, man atrodo, dar be klubo buvo į ekstraklasos kažkurio klubo peržiūro išvykęs, bet kas toliau su juo, tai... Ne, tai niekas, nei vienas iš mūsų ir turbūt nei vienas iš Lietuvos ir galių nenori to, kad, sakykime, pas mus nebūtų jaunų, stiprių, gerų žaidėjų, kurie ten kabintųsi už kažkokių klubų ir panašiai. Bet čia visai ne dėl to buvo kalbos apie rinktinę. Ir galų gale tai kalbėjau ne tik specialistai ar ekspertai ten kabutėse, kaip čia galima vadinti, bet tai kalbėjo ir patys Lietuvos rinktinės futbolininkai. Esame ar buvę. Nu gerai, ar dabar Gvidas jau turi būti kviečiamas nuolat į rinktinę? Ar jis dabar staiga iš to ilgo, kaip čia, nors ir patekdavo tarp atsarginių, bet Italijoje 23 žaidėjai, man atrodo, į protokolą patenka, ar ne? Jo. Tai, nu, patekdavo ir daugiau vartininkų, bent jau patekdavo į protokolą, bet nieka taip ir nesužaidė. Ar dabar sužaidęs tą vieną kėlinį, Gvidas Gineitis jau tiek paaugo, kad tikrai turėtų būti nacionalinės rinktinės žaidėjas? Ne jis tiek paaugo, nei ką, bet čia vėlgi, jeigu jį pakvies į rinktinę, nelabai bus klausimų, jeigu jis žais nu, dar... Ar bus klausimų, jeigu bus nepakviestas, o tarkim jau 21? Nu, U21, tai aš manau, ar U21, ar nacionalinė, jau skirtumas yra, nėra toks didelis, sakykime, gali būti... Nu, nemažas, nagli. Ne, nu, įvairių priežasčių. Tai irgi yra, prestižo prasme, taip, tai yra didelis, bet jau amžiaus prasme, jau ten persidengia, sakykime, žaidėjai. Tai buvo ir Lietuvos futbolo istorijoje, kad kai reikėdavo U21, tai galbūt žaidėjai, kurie už rinktinę būtų žaidę, būdavo nu, tiesiog užstumiami ten. Taip. Tai aš ta prasme, tai čia jeigu irgi dėl turnyrinio kažkoks yra šansas užsikabinti U21 ir jeigu pagal metus gali žaist Gvinėtis, nieko blogo nematau. Aišku, dar priklauso nuo situacijos su traumu, su panašiai kitų žaidėjų forma rinktinė, tai čia daug yra dedamųjų, nuo kurių priklausyti. Bet tai yra jau, nu vis tiek, žaidėjas šalia, sakykime, dar aš nesakau, kad Serija dar jiem reikia sužaist, bet jau šalia visai Serija jau padaręs, jau debiutas buvo ir treniruojasi pakankamai aukštam lygiai, kas irgi svarbu treniruoti su aukšto lygio žaidėjas. Ir nu, tai Lietuvoje daug tokių neturim. Mhm. Aš galvoju, kad jeigu jisai iki to rinktinių lango kovo mėnesį
bent dar keletą kartų, bent pakils nuo suolo ar gal žais, tada jis tikrai turi būti kviečiamas į rinktinę. Bet jeigu čia tokios rungtynės bus, nu, tokios kaip, pavyzdžiui, vieną dienės, iškrentančios iš konteksto, aš nemanau, kad jis turėtų užimti vietą starto sudėty tų, kas žaidžia reguliariai toj pozicijoje. Ten Vorobjovas, pavyzdžiui. Ne, tai ne apie starto poziciją, galbūt apskritai apie kvietimą. Tada priklausytų nuo traumų. Kaip, nu, kaip situacija sakė, jo, jei bus traumuotų tos pozicijos žaidėjo, tai vienareikšmiškai taip. O jeigu ne, tai jis su 21 rinktiniai gali daryti skirtumą ir galbūt kartais ir ta rinktinė, kaip kažkada anksčiau, ten atvažiuodavo graikai, atvažiuodavo slovėnai, būdavo ir pergalių, ir gerų rezultatų, dabar kažkaip per daug tos rinktinės žaidėjo kartais yra stumiama į pagrindinę rinktinę ir dėl to nukenčia ir jaunesnių rezultatų, geriausias to pavyzdys buvo pastaroji Baltijos taurė. Kita vertus, turbūt, jeigu, pavyzdžiui, geriau žaistų 21 rinktinės, žaist visas rungtynės, ar eiti į startą, negu prasidėti ant nacionalinės rinktinės suolelio. Daug kas to nesupranta dalyko, bet būtent taip yra. Nes čia vis tiek... Ar ten išeiti simboliniai minučių laiko skaičių, klausimas, kada Gvidas Gineitis, nu, bus kviečiamas reguliariai į rinktinę tokiais tempas. Manau, čia, jei ne šiais metais, tai kitais ir dar kitais. O atsimenat, kad Geras Jankauskas, kai sakė, kad yra jaunimo, kuris jau turi būti rinktinėje, tai jis turėjo omenį Gvidą ar ne, kaip galvojat? Reikia Edgaro klausti. O kaip jūs galvojat? Aš manau, kad taip. Šiaip tai manau, kad taip. Nes jis sakė į kitų rungtynių. Nes jau jį paskyrė, nu, tos jau Gvidas Gineitis kontrolinės rungtynėse žaisdavo už pagrindinę komandą ir ten gal 3 ar 4 rungtynės spėjo sužaist. Tai aš manau, kad jis tą tikrai gerai žinojo ir tikrai, manau, turėjo tą galvoj. Vieną iš tų, jo. Na gerai. Ta proga, kad Evaldo Gelumbausko nėra, tai šiandien aš paskaitysiu apie mūsų draugus Sharp. Kadangi oro užterštumas uždarose erdvėse gali būti 5 kart didesnis nei lauke, Sharp oro valytuvas su drėkinimo funkcija yra būtent tai, ko ieškote. Jose įdėkta inovatyvi plazma cluster technologija, kuri pašalina ore esančius alergenus, virusus, bakterijas ir pelėsi. Be to, Sharp prietaisuose yra drėgmės ir temperatūros jutikliai, nustatantis optimalaus drėkinimo parametrus. Taip pat tai vieni tyliausių rinkoje siūlomo oro valytuvų turintis prieš miegą išjungiamą ekraną. Šie valytuvai yra puikus sprendimas ne tik jūsų miegamajam, bet ir visai gyvenamai erdvei. Štai vat tokie dalykai. Mes čia turim 2 Sharp dalykus ir su drėkinimo funkcija, vat ir be turime ir be drėkinimo funkcijos, bet su siurbimo funkcija puiku dulkių siurblė. Pereinam prie antros, manyčiau, irgi aktualios temos, tai ką mes kalbėjome ir prieš savaitę, bet tada dar nebuvo aišku, tik mano spėjimas buvo, kad bus vienas kandidatas į LFA prezidentus ir mano spėjimas pasiteisino. Na, aš dabar jau naiviai prisipažinsiu, kad naiviai atrodžiau su savo spėjimu, kad vis tik bus konkurencija, bet tenka taip sutikti, kad kandidatas vienas, nors dar vakar sakė tas kandidatas, kad čia Lietuvos futbolas viskas būna, palaukime 12 valandos nakties, bet kaip supratau, nieko neįvyko iki tos 12 valandos nakties. Dabar mūsų kolega net pavydas ima turbūt valgo, ragauja kruasanus. Nu, mes po to paskambinsim pavalgiusiame Valdui Gelumbauskui. Taip, ir nu ką, turėsim naują prezidentą, formaliai dar ne, bet jeigu žemės drebėjimų, tai Lietuvoje nebus. Nu, čia jau nereikia karksėti. Ne, nu, tai taip. Nu, iš tikrųjų, realiausia ir buvo jau ta galimybė. Net ir jeigu būtų konkurentas. Mhm. Nu, bet kalbant apie konkurentus, tai nu, vis tiek, kaip ir ne vienas sakė, kad tas prezidentų tampi ne tada, kai ateina balsavimo diena, o gerokai anksčiau. Tai
kaip ir. Nu gerai, Edgaro kandidatūra gera, kaip prezidentui įvertinus tai, kad dabar prezidentas turės kur kas daugiau galių, negu turėjo Tomo Danilevičiaus eroje. Iš vienos pusės tai vis tiek Tomas Danilevičius galbūt turėjo ir turės didesnį svorį užsienyje. Nu, turiu galvoj ten išvažiavęs kažkur tai, kai vis tiek rezultatyviausias rinktinės žaidėjas, žinomas futbolininkas, bet Edgaras Stankevičius per tuos metus turbūt, nu, manau, geriausiai žino federacijos ūkį. Gal tai nėra tokia figūra, ne iš futbolo, netgi galima sakyti, pasaulio atėjusi, bet geriausiai žinanti ūkį ir manau, kad ir kokį tu ten jiem klausimą užduotum, susijusi nu, su federacija, kad ir kokia ten smulkmena, nes jis ten vis tiek prisideda prie lygų, vis tiek, nu, iš esmės viską žino. Tai aš manau, kad jisai ten daug ką galėtų taip pakomentuoti, ne kažkokiais tenai, kaip čia pasakyti, spėliojimais, o faktais. O dėl pačios figūros, nu tai aišku, gal laikas parodys, aš taip galvoju, ką gali parodyti, nes mes iškart visi puikiai suprantam, kad visuomenė kaip ir yra nusistačiusi prieš, mes puikiai suprantam, kad rinktiniai rezultatai nepagerės, nu jis gali fantastišką darbą atlikti, sakykim, kas nuo jo priklauso, bet kol nebus rinktiniai rezultatų, kol neužauks žaidėjai, tol nu, tu vis tiek į tave bus žiūrima tokį. Nu, ne kaip. Nu, mes čia jau sakau, šito nesužinosim, kaip ten būna, kai tarkim Tomas Danilevičius važiuoja į tuos FIFA ar UEFA posėdžius, susitikimus, kaip ten išklausydavo Lietuvos būtent nuomonę, tai čia gerai tik tokios prielaidos, bet aš su tavo argumentais irgi sutinku, nes kaip žaidžia rinktinė, tai taip iš esmės ir jį. Ir jeigu, nu, žiūri ir į prezidentą, aišku, jeigu ten prezidentas pats neprisidirba kaip ankstesniais laikais, tai tu, kaip ir minėjai, gali dirbti labai gerai, bet jeigu nebus rezultato, vis tiek opinija bus prastesnė. Nes aš asmeniškai galvoju, kad Edgaras Stankevičius kaip generalinis sekretorius vat šitos eros, jis atidirbo tikrai labai labai neblogai. Nu, aš kaip pats irgi susiduriu. Nu, ta prasme, tie, kas yra iš toliau, vėl sakys, nusišneka, čia bendradarbiauja, ten dar kažką, nu, bet kada tu iš arčiau susiduri, tu matai taip, ten. Aš nesakau, kad neturi Edgaras Stankevičius minusų, bet iš esmės pagal tai, kaip buvo dirbama jo eroje, nu, aš aišku, gal prie ankstesnių, nežinau, nu, bet man sunku įsivaizduoti, kad Julius Kvedaras kaip generalinis sekretorius galėjo taip gerai dirbti, kaip dirbo Edgaras Stankevičius, tik tiek, kad dar tu turi prisimti visą tą mėšlą, pavadinkim, nuo to laiko, kuris vežė ir, nu, ir privežė tų šiukšlių tiek, kad. Taip, tai vien, ką yra apie tas vietinės pirmenybės, galima pasakyti, kad, nu, vat, pirmą lygą, pavyzdžiui, praeitais metais Rėmėja pirmą kartą turėjo. A lyga irgi, nu, vis daugiau kažkokių atsiranda pinigų, rėmimo, nu, ir čia irgi yra ir federacijos labai nemažas įdirbis jo, kai tenka dar ir tas smulkmenas sužinot, nu tai tikrai Edgaras Stankevičius nemažai prie to prisideda, jaučia pulsą, žino kontekstą ir tą taip pat reikia pripažinti. Aš manau, yra pakankamai nemaža problema, kad pavyzdžiui žmonės nu, nežino, kokie A lygos klubai gauna pagalbą, ar ne? Nu tai čia yra turbūt problema, gal truputį ir komunikacinė. Bet ar čia nėra baime pasakyti, kad ne, čia. Bet tai tie, vis tiek tie pranešimai, tai jie būna, bet žinai. Būna, bet žinai, pranešimai yra, žinai, gali pranešti vienaip, gali parašyti, kad Gorupsovas atvyksta į Žalgirį telefone. Taip. Aš galvoju, kad, nu, pas tuos žmonės, pas kuriuos yra tas iš ankstinis neigiamas nusistatymas, nepadės, tu jiems gali ir ant popieriaus lapo atneš prieš akis viską pateikti, jie vis tiek turės tą savo nuomonę ir nieks nebūtų. Gerai, aš taip pasakysiu taip, kaip ir kiekvienas žmogus turi silpnų pusių ir stiprių pusių. Tai nuo stiprių pradėsiu, nu, aš apie Edgarą Stankevičių būtent tam postę nuo stiprių, kad jis turbūt, nu, iš dabar esančių žmonių federacijoje turbūt jis nu, geriausiai žino reikalus vidinius ir kaip vyksta procesai. Dar iš stipresnių pusių pridėčiau, kad
minėjo apie Tomo Danilevičiaus svorį UEFA ir tai per tuos metus, būdamas generaliniu sekretoriu, gal ne tokį svorį įgyjo, bet jau koridorius ten irgi neblogai žino, nemažai bendravęs, o iš tų silpnų, tai jau sakysiu čia tokius apie reputacinius dalykus, vis tiek tos šleifas federacijos, nu jis buvo federacijos ir užėmė ne paskutinės pareigas, kai, sakykime, kriminaliniai šleifai ir panašiai buvo federacijoje. Vėlgi čia tarsi nauji rinkimai, nauji vykdumo komiteto nariai, gal šiek tiek gali ir padėti šitoje, bet vėlgi matėme jau ir tam tikrų futbolo žmonių nuomonės ir buvo žinutė turbūt iš Tailando, kaip sakėme, apie krepšininką poste. Tai nuo tų reikalų irgi taip lengvai nepabėgsi. O kalbant apie rinktinės rezultatus ir panašiai, tai bet kuris stojas už prezidento vairalizdės tų rezultatų greitai nepakeit. Plius nereikia užmiršti, kad, sakykime, dabartinė situacija su techniniu direktorium, su Breu, irgi iš esmės yra ir Tomo Danilevičiaus, ir Edgaro Stankevičiaus, nu, tai yra jų pasirinkimas ir jų atsakomybė. Tai tas dalykas irgi gali sužaisti prieš jį, jeigu paaiškės po to, kad nu, aš tai nenustepčiau, jei neišbūtų Breu viso laiko, sakykime. Tai vėlgi tada kiltų klausimų. O šiaip tokį keistą linkėjimą gal palinkėčiau Edgarui Stankevičiui. Nelabai jam patiko ties švilpimas Kauno stadione. Nu, bet jeigu toks švilpimas būtų jo kadencijoje atidarant Vilniaus stadioną, tai vis tiek man patiktų. Vien todėl, kad stadioną atidarai. O švilpimas yra toks dalykas, kurio tu, dėja, būdamas tokiam poste, neišvengsi. Man tik tai, kas taip įsiminė iš tų tokių nu, negatyvių dalykų, tai buvo ta konfrontacija su Vilniaus regiono futbolo sąjunga, tie debatai su Pauliu Malžinsku, tai tos Edgaro Stankevičiaus reakcijos tokios ten ir tam tikri komentarai. Nu, kai to buvo ten tokia ant emocijų nemažai kalbama, aišku, nedaug šaltakraujiškumo. Kaip aš tą žinau. Tai man tik tas dalykas. Aišku, ten, tai nebuvo jau visai tas, kai ten kiti komentatoriai, kur ten apie ženkliukus ir panašiai kalbėjo, gal tokių nebuvo. Ne, bet... ne, aš turbūt čia dar prieš tai, kai vienas parašo, kitas atrašo, ar čia ne tą... Ne, ten, kai buvo, nu, ten... Jau per konferenciją? Kur Evaldas moderuodavo tuos ten, nu, ai, okay. Būdavo ten debatai tarp federacijos pusės ir Vilniaus regiono futbolo sąjungos su Pauliu Mulžinsku prieš akį. Nu, tai ten... Trūko iš esmės šaltakraujiškumo visai federacijai, gal dėl to, kad nu, kaip ir negali gal visko pasakyti, kaip yra, nes nu, filmuoja, gyvai vyksta, šalia ten žmonių sėdi nemažai, kur klausimus gali užduoti, bet kažkaip, jeigu yra dar tas įrašas, ten galima pažiūrėti, tai aš manau, kad nu, suprasit, apie ką aš kalbu. Jo, bet čia vėl, kiek tada laiko buvo tokioj pozicijoj Edgaras? Aš nepamenu, bet buvo kokie... nebuvo daug, bet nu, vis tiek mes dabar kalbam, ką taip prisiminam ir apie būsimą federacijos prezidentą. Galimas dalykas jis dabar jau turbūt gal gailisi jau. Nu, ne, aš įsivaizduoju, kad po tiek metų vis tiek tu šiek tiek šalčiau reaguotum, negu ten, nes pripažinkim, nei generalinio, nei prezidento kėdės nėra pačios šalčiausios. Ar jūs, pavyzdžiui, čia toks hipotetinis klausimas, žinot, kad uždirbat didelius pinigus, žinot, kad galit važinėti po visus pasaulio stadionus į pačias svarbiausias rungtynes, jūs iš esmės sugebat dirbti tą darbą, bet jūs žinot, kad gausit tiek kritikos. Ar jūs pasiryštumėt, dabar į generalinio vieta dar laisva? Jau manau, nelaisva kandidatų nu, yra, bet sakykime, hipotetinis klausimas. Nu, čia truputį nuo žmogaus gal priklauso savybių. Tai aš jūsų klausiu. Aš tai ne. Nes
Gal kol kas man atrodo, kad per jautriai reaguočiau į tą kritiką, o Karolis, nežinau, Karolis tai galėtų. Turbūt. Nu, kažkaip aš dar vis tiek ta, nu, nebejingas dar Lietuvos futbolu ir, nu, turiu galvoj dar kažkaip virpa širdelė dėl, no, tai dėl va, kai kurių dalykų, bet, nu, ir kad kiek ir matęs visko ten praėjęs, kiek ten tų lygos direktorių ar šiaip ten keitėsi, ten dar su ten, su, nu, su Každanu, kaip ten jokaujom, ten panašiais metais atėjom į tą futbolą ir dirbam kaip Brežnevai su, nežinau, su Chruščiovais tokie ilgamečiai iš tos jaunesnės kartos, tai, nu, tai nežinau. Jūs atsimeni Brežnevą su Chruščiovu? Ne, nu, žinau, kad jie tokie buvo. Ilgai ten, žinai, buvo tais sekretoriais, tai mes ir ten viskas keičiasi, mes liekam, tai žiūrėsim, kaip bus toliau, bet šiaip gal ir, nu, bent jau dabar tai sakyčiau, kad gal ir jeigu aš darau prielaidą, kad tu sugebėtum daryti tą darbą. Jo, aš daryčiau. Nu, sutiktum, jo. Aš nesutikčiau. Aš, nors aš esu kritikos per savo gyvenimą šiek tiek gavęs, bet man per sudėtinga būtų, nes ten, nu, kiekvieną kartą, nu, kiekvienas tavo epizodas būtų vertinamas neigiamai. Ar tu gerai, čia žinai, kai būna, kai teisėjas teisėjauja rungtynėse, pradžioj padaro kokį machą ir po to gali kiek nori teisingų sprendimų priimti, vis tiek kiekvienas tavo švilpukas bus priimtas neigiamai. Matai, Aurimai, reikėjo gal futbolą tais laikais palankyti, nes aš tai galiu padėkoti savo ten abiem treneriam už tai, kad man užgrūdino. Užgrūdino. Nu, matai, aš dar kitais gerai laikais lankiau futbolą. Tai... Ne, tai ten galėjo dar labiau užgrūdinti, aš taip galvoju. Tai... Nu, aš nežinau, ar, nu, jau ne kaip futbolininko, bet kaip teisėjo, kai ateini ir būna žodžiai, arba būdėš plohą sudyti, būdėš balnyce. Aš nežinau, ar dar motivacijos didesnės reikia gerai teisėjauti. Rūpinosi sveikata žmonės. Nu, vat, tai... Generalinė sekretorė ponia Bogdanienė, Rita? Nu, viena iš realių kandidatūrų, nors Edgaras Stankevičius užsiminė, kad yra kelios kandidatūros ir netgi tokia mislinga, kad gali būti ne tik iš, kaip jis sakė, iš išorės gali būti. Ne. Bet čia toks gal truputį, manau, tokį manevrai. O šiaip tai turbūt, kai jinai tą postą turi nusimatę žmogų ir greičiausia, kad, nu, mums atrodo, kad ta kandidatūra. Nu gerai, teko su Rita susidurti? Ne. Neteko? Neoficialiai, taip ne kis į akį, bet šiek tiek pabendrauti teko, bet ten tokie darbiniai klausimai. Tai neturit ką pasakyti, ar tinkama būtų generalė? Neturiu apie tai nuomonės. Nu gerai, pagyvensim, pamatysim. Bet irgi, pliusas, kad žino, koridorius federacijos jau ne pirmus metus ten dirba, o tas irgi yra svarbu, kai dirbi vis tiek komandoje su žmogum, o generalinis ir prezidentas yra komanda, tai jau ten kažkokio apsitrinimų matyti nebus. Tai vat, kadangi mes subaigiam dar vieną temą, tai aš noriu pristatyti, kad mus remia ir VAD Electrical, Sibet taip pat yra su mumis apie VAD Electrical, aš dabar turėsiu sakyti iš galvos, nes Evaldas Gelumbauskas pas jį yra visi užrašai, bet noriu pasidžiaugti, kad Vadimas, kuris remia mus irgi iš esmės nuo pat pradžių, jis prisidėjo ir prie naujo projekto, kurį praėjusią savaitę pradėjom su Gajum Kulbiu, aš nežinau, ar jūs matėt ar nematėt, nu, koks jūsų įspūdis? Geras įspūdis, aš kaip pašnekovas buvo pirmas toks, neblogas ir vaikystės draugas ir daug kartų matė, tai šiaip gera, man, nu, patiko. Jei atvirai, man tai viskas patiko, bet tų blitz klausimų tai nereikėjo. Nereikėjo. Toks, nu, čia angliškai atinasi toks žodis, cringe. Nu, ta prasme, taip žiūri, nu, tai klausimai tokie, nu, jei man tokius, nežinau, ar kažkam kitam uždavinėtų, tai gal, nu, taip sakytų, nu, stabdyk filmavimą, gal, nu, ten, nu, matęs, kad Paulius kažkaip taip nekomfortiškai. Ne, čia, žinai, jautas. Čia tas nekomfortiškumo jausmas buvo dėl to, kad, nu tau greit užduoda, nu, ką žinau, ką pasakyti, jo, geriausias patarimas. Nu... Jo, nu, ir šiaip aš manau, kad tose tokiuose podcastuose kažkokius esminiškumus lys nereikia,
tiek, kiek žmogus nenori to. Bet čia buvo, čia supranti, čia buvo Gajaus noras toks, okay. Nu, tai aš manau, kad... Gal atsižvelgs į tavo prašymą, o gal ne, man visai nieko, čia gal labiau, Pauliaus gal tokia reakcija, gal, žinai, kartais žmogus nori, nu, nenori nusišnekėti, visi mes nenori ne, aš tiesiog, kad jeigu tai yra maždaug futbolo podcastas, tai ir reikia kalbėti apie futbolą, o ten nėra kažkokios rubrikos, kai vat, pas mus pozityvas, tai ir ką pats nori pasakyti, ar pasakyko, ne, nu, sakau. Tiesiog, Pauliu, reikėjo taip kaip badmintoną, ten negali laukti, kol ten Vauanas išlėja to kris, reikia greitai atmušti. Ne, aš kalbu dar apie pačius klausimus, man tai ir kai kurie. Gerai, kai tave kvies, tai geresnių sakau. Nekvies manęs. Nekvies, užtenka, kad čia jau esi. Tai va, tai Vadimas prisidėjo ne tik prie futbolas LT, dabar ir ne tik apie futbolą, čia irgi paties Gajaus sugalvotas pavadinimas ir Vadimas vis dar ruošės grįžti į Lietuvos rinką, jeigu gyvena Didžioji Britanijoje ir jums reikia kažkokių elektros darbų, net įsukti lemputę, dabar Karolis juokės, nes jis turi išpilaitęs, ta, kuris tai ir, sugeba nu, įsukti. Atsiprašau ir pats moku įsukti. Ir išsukti, ir naglis, manau, dar geriau mokėti. Nu tai vat, tai pasidžiaugiam Šarpu, pasidžiaugiam Vad Electrical, pasidžiaugiam Sibetu, galim važiuoti toliau. A, ir... Aš dar prieš važiuojant apie savo elektriko patirtį, vakar sugadinau lempą stalinę namie, taip kad iš manęs sukėjęs neišės. Kad... Tai kada Vadimas grįš, jau galėsiu skambinti. Ir... Tai va... Aš dabar galvoju, ką tu minėjai apie, ai, apie Chruščiovą ir Brežnevą, tai prisiminiau dar vieną dalyką, aš vakar buvau filme, premjeroje, pavadinimo Poetas ten apie Lietuvos partizanus, tai buvau su žmogum, kuris daug tų tokių filmų matęs, yra tokių gerbėjas, tai sakė, kad nu, apie partizanus vienas geriausių filmų, ką jis yra matęs, tai ten apie Kostą Kubilinską, jeigu... Kaip žmogus, kurį iš esmės visi mylėjo kaip puikų poetą, po to jis ten tapo išdaviku. Nu... Nu, jis ir liko jo eilėrašius, vaikų eilėrašius ir dabar turbūt daug kas žino ir daug kas mokins, bet tai čia yra kaip dvi pusės žmogaus ir papuolė į tokią situaciją ir pasirinko kelią, tuo metu atrodžiusi ir lengvesnį. Nu tai va, čia toks off-topic, o dabar grįžtame prie futbolo reikalų, nes jau matau, Karoliui nepatinka čia kaip klausimas, ką galvoju. Gerai, Karoli, prieš prieidamas prie kitos temos, ar reikia legalizuoti marihuaną? Ačiū. Išjungus kamerą pasakysiu. Gerai, tai papildymai, komandų žaidėjų papildymai, kadangi sezonas nenumaldomai artėja prie pradžios, tų papildymų jau nebėra tiek daug, kiek būdavo prieš kelias savaites ir papildymai, ir kaip čia, nupildymai. Tai Vilniaus Žalgiris savaitgalį parašiau tekstą apie Ojavusi išvykimą. Jonai Valančiauskai, čia konkrečiai tau, yra ne iš 90 min, aš tą informaciją išgirdau, nors tai vat, man labai nepatinka tokie, kaip čia... Kurie, nu, kur, mes žinom, nu nežinot, nu tikrai nežinot. Tai su Ojavusi gavos taip, kad buvo pavėluota informacija, nes po to man dar parašė vienas žmogus, kuris labai arti susijęs su tuo, sako jau, nu dabar jau ta informacija yra nesamoninga, nes yra tiesiog pavėluota. Ir ten viskas gavos taip, kad Vilma Venslovaitinė norėjo žymiai didesnių pinigų negu už jį siūlė. Ir aš dar klausiau, į kokį klubą, nu, koks klubas galėjo perpirkti, man parašė, kad negaliu sakyti, nes bus iš karto aišku, iš kur išėjo informacija, nes per mažai žmonių žinojo. Tai va. Tai va, bet Fabianas Orega šeštadienį buvo paskelbta, kad palieka Vilniaus Žalgirį, nuostolis rimtas, ne? Iš žaidiminės pusės taip, bet visuomet yra kelios dedamosios
Aš dar pertrauksiu. Aha. Kazachų spauda rašo, kad nuo 150 iki 200 tūkstančių perėjimo mokestis. Skaičių, ten vienur yra 100 spam, kitur 200. Taip, tai matyt kažkur ten. Ir bus tose ribose. Tai iš žaidybinio, tai jis labai Žalgiriui padėjo praeitam sezone ir buvo toks žaidėjas, ypač Europoje, kuriuo galima tvirtai pasitikėti, patyrę žaidėjas. Bet yra dar niuansas, kaip sakau, nu, pavadinsim taip, moralinis, mikroklimatas ar kaip akivaizdu, kiek teko suprasti, kad gavęs pasiūlymą jau jis nelabai norėjo Žalgirį likti, aišku, pasiūlymas gavosi, nu, ten asmeninės sąlygos kelis kartus didesnės, tai tokioje situacijoje turbūt tą laikyti žmogų, kuris nu, nenori žaisti, nėra labai tikslinga, o kad pardavė Žalgiris, tai nu, čia tik tai pliusas. Nu, bet žiūrėkit, o nebus su Javusiu taip pat, kai irgi, nu, aš įsivaizduoju, kad jam ten tas neįvardintas klubas siūlė ne procentais didesnį atlyginimą, o kartais didesnį atlyginimą. Tavęs neišleidžia, ar tu rasi motyvacijų, nu, o Javusio alga Žalgirį tikrai nėra pati didžiausia. Ir, sakykime, aš nežinau jo čia algos, bet aš įsivaizduoju, kokie 3-4 tūkstančiai turėtų būti. Ten, tarkim, buvo galimybė išvažiuoti už kokį 15. Ar tu rasi motyvacijos toliau žaist už tuos 3 tūkstančius, kai tu žinai, kad tavęs neišleido ten, kur tu galėjai gauti 3, nu, aš čia spekuliuoju skaičiais, nes aš jų nežinau, bet, bet jeigu jau buvo sutikę ten mokėti, tarkim, kokius 4-500 tūkstančių žaidėją, tai tikėtina, nu, jam mokėtų irgi ne 3 tūkstančius algą. Jo, bet čia nu, mes gyvenam ne kažkokio, tai nu, ir futbolininkai gyvena irgi ne vakume, sakykime. Vienas dalykas skirtumas tarp Javusio ir Oregos yra pirmiausia amžyje. Nu, esminis skirtumas, tai jeigu Orega jau galbūt ir perspektyvo jau ir nelabai nusimato panašus kontraktai, tai jau o Javusio viskas prieš akis. Plus yra, sakykime, taisyklės tam tikros, nu, sutartys galų gale. Jos ten gali būti keičiamos, galima bandyti, galima jų nesilaikyti, ką beje ir bandė, kiek žinau, kazachų nesilaikyti, bet prasisukti, taip sakykim, tarp mūsų norėjo kazachai sužymiai mažesnę sumą. Tai vėl čia, aišku, tų niuansų nežinom. Yra pavojus, kad taip gali atsitikti ir jau ne vienas kartas, net ir turbūt ant pačiam Žalgirį yra buvęs, kad nu, tiesiog matai, kad žaidėjas kaip ir toks pat atrodo, bet vidui pasijau kitkas galvoja. Tai yra pavojus, bet čia nuo daug ko priklauso ir nuo mikroklimato, nuo komandos draugų, jeigu bus geri santykiai, tai gal to ir nepasijaus. Plus, nu vėl, gal, nežinau, sako Žalgiris šeima, gal ten šeiminiškai pakalbėjo su Javusiu. Ir dar taip. Irgi ta tema kalbant, tai aš galvoju, kad jeigu jis nu, bus nepatenkintas, sužaista blogesnį sezoną, ar atkarpa, nu, joks ten klubas turintis skautus ar tokius protingus sporto direktorius tikrai neims tokio žaidėjo, kuris sužaidė tik tai vieną, nu, net pusę. Pusę gero sezono su labiau tokiais išsiskiriančiais pasirodymais Europoje, nes iki Europos jisai A lygoje irgi ten stebuklų nedarė. Tai aš galvoju, kad tas dalykas jam greičiausiai negrėsia, nes dažniausiai irgi Lietuvoje žaidžiant pas tuos afrikiečius vis tiek yra mintise tas, kad tu turi ten ir šeimą išmaitinti, ir giminės pamaitinti, ir kaimui pagelbėti, tai tenai aš manau, kad jam motyvacijos netrūks, o kiek teko girdėti, tai toks tikrai sveikai mąstantis jaunuolis ten kažkur ten tokiuose, kaip čia pasakyt, užklasinėse veiklose nedalyvaujantis, galbūt priešingai nei Fabianas Orega. Labiau mėgėjas, jo? Nu, buvo ne tai, kad mėgėjas, pastebėtas, bet nu, ta prasme, čia istorija. O kalbant apie Fabiano persikėlimą, tai truputį keista man, kad su juo tik tai metam sutartį Astana pasirašė ir sumokėjo nu, tokią išpirką ir aš įsivaizduoju, jeigu Videmonas vyko maždaug už 20 tūkstančių per mėnesį į Aktobę, kuri nu, ten liko antra, bet nu, sužaidė aukščiau savo galimybių visgi.
Tai Fabiano Regalga turėtų būti, nu, gal panašia. Tarp 25-30. Ne, didesnė, sakai. Jo, nu tai jis pas čempionus važiuoja. Aišku, Astana dabar silpnesnė nei ankstesnis metas, jis anksčiau čempionų lygos grupėse žaisdavo ir ten būdavo ten tokių futbolininkų, kur net, pavyzdžiui, nu, tas buvo toks serbas Maksimovičius, saugas jis į Hetafę, man atrodo, iš karto iš Astanos išėjo, ten kiti žaidėjai irgi į Rusijos aukščiausią lygą, ten stiprios komandas pereido. Aš taip galvoju, kad toks, nežinau, bet va, tas pats sprendimas, kad už vieną sezoną sumokėti tiek daug pinigų dėl tokio žaidėjo ir išpirką mokėti ir tik vienam sezonui pasirašyti, mane tikrai nustebino, bet kas pradžiugino, kad Žalgiris dabar išsiunčia žaidėjus į geresnius klubus. Ta prasme, kad anksčiau išvykdavo žaidėjai į Kazakstano vidutiniokus arba tokias aukštesnės komandas, dabar išvyko į stipriausią komandą. Liubisavlevičius išvyko į trečią, ketvirtą Serbijos komandą, ten, aišku, yra tie du grandai, Partizanas ir Cervenas Zvezda, bet du kiti tokie klubai, kur nuolat Europoje žaidžia ir turi pinigų, yra būtent Vojvodina ir Čukarički iš Belgrado. O iš Vojvodinos, jeigu tenai gerai sužaidė tame lygyje, tau ten iš esmės, nu, aišku, jis jau yra metosiam, gal 26 berods Liubisavlevičiui, bet ten labai daug žaidėjų jaunų buvo kaip tramplinas, tam Milinkovičiui, Savičiui, Tadičiui, daug kitų žaidėjų, o jeigu tu esi vyresnis, tai tu ramiai iš tos komandos gali gauti gerą kontraktą ten Kipre, Graikijoje, Turkijoje, gal net vakarų Europoje, tai iš tikro tokių stotelių iš Žalgirio išvykusių žaidėjų šiaip nėra daug, tai va, tuo reikia pasidžiaugti. Mhm. Dabar apie naujokus atvykusius į Žalgirį aš dar nieko nežinau. Nasimas Gnidas. Gnidas. Ir Stipe Vučiūras. Vučiūras. Nu, nežinau. Nežinau, ar aš kaip Vučiūras turbūt. Nu. Tai žaidėjai kaip tik atitinkantis Vladimiro Čiaburino standartą. Aukšti labai. Aukšti. Ir reikia atkreipdėmėsi tai, kad Žalgiris mažai mušė įvarčių po standartų praėjusiais metais. O šiais metais, ne, jie tiesiog turės daugiau aukštų žaidėjų, nes praeitais metais tokių nebūdavo kaip džiautas pats tenai ir šoklus ir aukštas, o dabar, nu kas ten, Liubisavlevičius net per kampinius į baudos aikštelę kartais neįdavo, jei aš gerai pamenu, tai manau, kad į tai irgi yra atkreipiamas dėmesys, aišku, ten irgi užduoda kai kas klausimus, kad tenai Vučiūras nežaidęs ilgai, nu, bet aš jau dar kartą pasikartosiu, kad jeigu tu tarkim, žaidi Rumunijos čempionatų stipro komanda ir tavo nutrūksta, nu, kontraktas, pavyzdžiui, per pastarąjį transfer langą, nu, tu, nu, tam, kad ateitum į Žalgirį, tau Žalgiris turi pasiūlyti, nu, mažiausiai iki 15 tūkstančių eurų. Tai, manau, už 3 mėnesius. Ne, turiu galvoj. Suprantu, ironizuoju, dėl 5 tūkstančių. Tai, žodžiu, aš manau, kad tar anksti kalbėt, bet CV žaidėjo geras, tai manau, kad mėnesiams bėgant pamatysim jo veidą, nes tenai, kad ten kažkas prastai pradeda, Žalgirį, tai Orega prastai pradėjo, o patys matom, tai javus iš vis buvo kur išvažiavo. Nu, Demontas pirmą sezoną irgi buvo prastai. Blankus. Paveličius ten porą pirmų rungtynių, tai nu ten iš vis nežaidė. Tragiškai Paveličius sužaidė, ten porą pirmų rungtynių, ten net pakeisdavo po pertraukos. Nu, bet sakau, aš galvoju, kad tai yra geri papildymai, jeigu atvažiuoja žaidėjas iš Tuniso, kažkiek žaidęs Tuniso rinktiniai, dar prieš porą metų atstovavęs AEK, kur ten ima legionierius tenai iš Premier lygos neįsitvirtinusius ar ten stiprių klubų. Tai aš galvoju, kad nu, gera terpė, geras potencialas ir laikas parodys. Dar Žalgiris laukia papildymo, kaip suprantu, ir turbūt jau gal ir šią savaitę išgirsime. Yra ten toks, kaip ten įsireiškė, kebabų pardavėjas, juokauju čia šaltiniai, toj formuose maždaug taip pristatomos naudienos, ai čia pirkau kebabų, tas turka, kuris turi gerų, kurio brolis ten dirba Turkijoje šalia Žalgirio. Tai žiniomis, kad darosi vizą ir gal jau pasidarė vizą polėjas, taip kad
nu, atakuojantis žaidėjas, taip, kad išvysime. Kažko, manau, tikėtis irgi, kaip ten kažkas ten klausia, kur ten žaidėjai, su tenai milijonų transfermarkto, nu, nevažiuos tokie į Lietuvą, nu, čia tu turi mokėti kaip Mendy laikais ten po 40-50 tūkstančių, kad atvažiuotų tokios prabos žaidėjas į Lietuvą. Nu, ten mačiau dar ir klausimas bus, tai turėsiu tą temą, ką pasakyti. Labai smagu. Kokių dar per praėjusią savaitę vyko dalyko? Kauno Žalgiris pasirašė gynėją. Tuoj pasakysiu, kaip jo... Rosario Latušonas. Rosario toks Argentina. Kaip tu atsimeni jūs visus? Latušonas? Nu tai iš to duoną valgo. A, dėl to atsimeni. Su ikrais ar? Nu dabar jau mažiau su ikrais. Sezonas prasidės, tai... Va, dėl ko norėtų generalinių būti. Ikrai patiko. Kaip tarė su Rosario? Rosario Latušon. Latušon. Tai man atsiuntė jau tarimą. Tai tarimą. Latušon. Įdomi. Iš Nancy klubo, taip? Taip, jis ten kito klubo, Keno, man atrodo, auklėtinis, bet pastaruoju metu Nancy ir nemažai sužaidė, be ne 60 rungtynių antroji lygoje. Ir dar Martinikos berods rinktiniai. Tai ten labai įdomių tokių dvigubų pilietybių yra. Yra ir Gvadelupa, buvo Barbadosas, buvo Kiurasao, Martinika. Pajuokam, kad greitai Kauno Žalgirio komanda bus galima vadinti Karibų jūros plėšikai, nes ten taip, iš to regiono labai daug. Aišku, ten tie visi žaidėjai atvykę. Jie Prancūzijoje. Jo, ir yra vienos kaip ten agentūros atstovai, nu, tą patikrint galima ir aš taip kažkaip dabar žiūrint tą potencialą, nu, tai jeigu Orega atvyko iš Prancūzijos trečios lygos, nu, ir kažkaip antroji žaidė, o čia Kauno Žalgiris jau pasipildė Florianas Davidas, Pano ir Latušonas iš antros Prancūzijos lygos, tai nu potencialas jų žiauriai didelis, bet aš tai pagalvojau, kad nu vis tiek Lietuva tikrai nėra, kaip čia pasakyti, tas toksai pasakų kraštas, kai atvažiuoji žaisti į Žemynos progimnaziją, ateities progimnaziją, su 180 gitarių žiūrovų stadioną, NFA stadioną, nu, tai. ir nu, aš noriu pasakyti tai, kad vis tiek, žaidžiant pas mus, turi atvažiuoti toks žaidėjas, kuris buvo kažkiek ir to šilto ir šalto praėjęs. Ir aš manau, kad imti vien prancūzus, kurie žaidė tokiam per aukštam lygį, per gerose sąlygose galbūt, yra nu, vis tiek kažkiek rizikos. Gali būt, kad jiems paeis, bet gali būt, kad ir nu, kai susidursi su ta realybė, gal nu, bus ta vidinė motyvacija, aišku, Europą nusimato, pažaisi Dariu ir Girėnę kažkada, bet nu, pradžia gali būti sunki, nes praeitais metais irgi atvyko žaidėjai ne iš Prancūzijos, o iš Niderlandų. Ir vienam kryžminiai parėjo, pas kitą traumos. Na, tai ten kryžminių buvo daug parėjo, bet atvyko tas pats Fose iš... Jis atvyko, kai už šiltą buvo. Jo, irgi yra niuansas toks nedidelis, atvyko vidury sezono ir tų grožybių, apie kurias pasakoja Žemyno stadiono, jis praktiškai, nu, jei matė, tai tik tai gale. Ir tai atsidarė, Kauno stadioną atsidarė. Jo, tai manau, kad nematė jis, nebent gal greičiausiai jau neteko jam tos garbės ten. Gal FF matė, sakykime, taip, stadioną. O kita vertus, na, vėl, nu, nėra naivus tie žaidėjai. Dažnai atveju yra. Nu, aš nedarysiu prielaidų, sakau, palaukime iki kažkur gal gegužės vidurio, nes sakau, aš ir taip gal, kad į Lietuvą legionieriai, nu, daugiau šansų, kad jiems pasiseks, kad jie būtų tokie arba afrikiečiai tokie visko matę, arba iš Balkanų, arba tarkim žaidė legionieriai tokiose panašiose šalyse, Latvijoje, Baltarusijoje. Mačiau visų masių šios afrikiečius dar į Stumbrą berods atvažiavo pirmą dieną. Minus 25 buvo, tai mačiau. Nu tai, akis jų. Nu tai irgi galiu taip išduoti, kad Rinkonas iš Kolumbijos nu, nėra sužavėtas tuo, ka, nebuvo sužavėtas tuo, ką atvažiavęs. Ką pamatęs. Pamatę, nu ir aš čia tą puikiai suprantu, nu tai yra normalu. Va, o viskas, daugiau papildymų nebuvo. Kauno Žalgiai, ne? Gargždų banga pristatė. Ai, Portugalą, ne? Jo, Brazilų. Bet jis jau ten jau seniau buvo su banga ir šiaip banga, nu, aišku, dar pristatys dar turbūt ne vieną žaidėją.
Urbys grįžo. Jo, Urbys grįžo ir Banga šiaip. Ir, nu, ten daug nemažai legionierių likę. Tai ten iš tų tokių tikrų rimtų nuostolių. Nu, gerai, Valdas Paulauskas grįžo, Stočkūnas ir Mauricio Pinto išėjo, bet vietoj Pinto, nu, turbūt žinom, kas į vidurio gynėją ten. Aha. Turėtų atvykti greitai. Justinas Jankevičius, Januševskis. Jo, tai aš taip galvoju, kad nu, Banga, kad pas mus įprastai brazilai antrą sezoną nesužaidžia blogiau nei pirmą. Nu, turiu galvoju apie Paulino ir tą Carlos Eduardo, kuris riteriams baudinį tą įmušė. A, okay. Tai aš galvoju, kad Banga... Reikėjo priminti. Kad Banga bus tikrai nesilpnesnė nei praėjusiais metais, jeigu dar kokius du kozirius ištrauks be Januševskio, tai manau daugiau taškų surinks. Svarbiausia, kad Vežiavičius vis muša įvarčius. Bet aišku, čia... Nu, tai, nu, tai čia yra esminis Bangos dalykas. Jo, čia bet čia tokia su ironija, nes Banga turi, nu jau nemažai lygui žaidžia ir anksčiau, bet niekada neturėjo tokio, nu, bestaponkos polėjo, kur galėtų kažkaip tai pasigirti. Nebent aš užmiršau, bet man atrodo nebuvo. Kai tiek metų žaidi, tai pavyzdžiui, tie patys riteriai, kokie frikieti nugrėbė, Dainava nugrėbė, tai tikrai Banga ilgai jau žaidžia lygoj, bet tokių, nežinau, žaidėjų, afrikiečių atsiskleidusių, kur tokia komanda yra labai gera terpė, kur tu gautum daug žaist, nu, daug nemokėtų pinigų, tai manau, kad to man iš Bangos trūksta, kad per tiek metų nerado jokio tokio žaidėjo, kurį galbūt galima būtų parduot. Nu, ten yra per didelė konkurencija, afrikiečius minija nugrybė. Ne per geri buvo, nu, bet manau esmė suprato. Tai čia aišku ne akmenys į komplektacijos tą daržą, bet visgi, kai žinai, kad nemokėsi daug pinigų, tikrai gali pasidaryti, surizikuoti su vienu, dviem žaidėjais, kad ir, ten, nežinau, iš Nigerijos ar dar kažkur. Nu... Žiūrėk, kad tu negautum iš palaidos pasiūlymo iš Bangos būtent paieškoti afrikiečių, jeigu taip. Ne, nu ten, kur Gargždai, Kretinga, ten šalia, kur pasiūlymai smėtos, neslėpkim. Gerai, pereinam prie kontrolinių rungtynių turbūt, ne? Galima. Nu, kas paliko didžiausią įspūdį, gal jau kas... Panevėžys Šiauliai, gal Karoliui paliko didžiausią įspūdį? Ne, nebuvau, aš aišku, nežiūrėjau, teko tik girdėti įspūdžius. Tik tai riterių žiūrėjai. Taip. Vienintelės rungtynės savo komandos. Tai baikit juokus penktadienį į Marijampolę važiuoti. Nu, kas, o kam Marijampolė? Nu, gerai, bet žinai, kaip vyko rungtynės. Taip. Tai iš santraukos gimatės, šiaip minėjo, kad Šiauliai turėjo iniciatyvą iš pradžių. Ir nemažai atakų surengė pradžioj, bet po to Panevėžys sugebėjo įmušti įvartį, progų turėjo antrame kelinyje atkarpomis. Tai viena, tai kita komanda buvo geresnė ir buvo Panevėžys peržiūroje dalyvaujantis žaidėjas. Tikrai nežinau, ar liko, gal paaiškės, bet nežinau, aš kiek Šiaulius matydavau, tai Šiauliai tas pagrindinis sąstatas šiaip Šiaulių labai gerai žaidė ir su Hegelmanu pirmavo, su RFS ir gerai žaidė, bet kažkaip, kai jaunuoliai buvo metami į kovą, kažkaip jie per daug klydo ir aš galvoju taip, kad Šiauliai, jeigu nieks negaus traumų iš to ten pagrindinio sąstato 11-uko, ten nu, dar kokių 3-4 atsarginių žaidėjų, tai tikrai gali laikytis, kurį laiką kovoju netgi dėl medalių, bet vis tiek kažkada prasidės traumos, mažesnis atsarginių žaidėjų suolas ir tada ir turėtų, kaip minėjau, tas pasimatyti mano toks skeptiškumas, kad su Lietuvos komanda medalių... Lietuviška komanda medalių nelaimės. Uh-huh. Žalgirio reikalai Turkijoje, jūs kažkiek, jau mačiau komentaruose, jau daro tragedijas, kad čia neįmušė. Nu, tai daro tragediją, aš gerai atsimenu, kai žaidė su RFS Žalgiris, kai pralaimėjo 0-4, aš dirbau, pats atsimenu, nu, mes ten ir su Evaldu dirbom, ir aš rašydavau tos aprašymus. Ir aš, šiaip prieš daug metų, ne? Nu, 2017. Okay. Ir tenai buvo taip, kad parašiau tą tekstą, nu, ir iš karto baigęs rungtynės ir paleidžiu, nu, jeigu reikia, iš karto baigęs, paleidžiu. Tai atsimenu, buvo priejus
netgi Vilma Jonslaitė sako, Karoli, duok taip paskaityti. Tai pažiūrėjo, va, teisingai, nu, parašė, kad tai Ridas Mickevičius, jaunas, nepatyręs vartininkas, akcentai kažkokie sudedami, nu, nes jį turbūt suprato, kad ten jei greitai kelsi, tai žmonės, nu, atleidinės treneriai, kils kažkoks šaršalas ir panašiai, tai dabar praėjus tiek metų, nu, bet kas, kas pradeda iš to daryti tragediją, kažką rašyti, ant tiek žmogus parodo, kiek futbolio nesigaudo. Tai kad... net jau ypač šiemet tai yra labai lengva nu, pradėti gaudytis, nes pernai čia Būrinas parodė, kad net ir, kad ir du ratus sužaidus nu, šudinai, tu gali būti žiauriai geras Europoje, žiauriai gera komanda Europoje ir užsitikrinti titulą likus septyneriom rungtynėm. Taip, tai sakau, tai ten tos komentarus, tai tikiuosi, kad jų bus kuo toliau, tuo mažiau, nes kaip minėjai, ir praeitas pavyzdys buvo labai geras, nes sakau, kas pateikė tokią nuomonę, tai tikrai parodo, kiek nesigaudo futbolą. Nu, aš matyt, irgi nelabai gaudosi futbolą, bet kai žaidi keturias rungtynes ir įmuši apskritą nulį, tai nėra malonu pirmiausia futbolininkams patiems. Kita vertus, trejas rungtynes aš mačiau. Tai, nu, mačiau, aišku, ne Žalgirio dėka, nes Lietuvos klubai turim čia vieną atstovą, nepropaguoja kontrolinių rungtynių teisingai, taupyt reikia. Ne. Pristatymą geresnį padarys už tos pinigus. Nu ką, ne, nepadarys geresnio pristatymo, ne tame esmė. Geriausiai, beje, pasiruošė rungtynėms Aleksandrija, ukrainiečių klubas, buvo net su komentavimu ukrainiečių jo, kalba šitos rungtynės. Tai vis tik tai psichologiškai dabar jie dar prieš Super Taurę žais prieš Neptūną šeštadienį vakare Vilniaus Žalgiris. Kad ir kaip tu žiūrėtum į tas, vis tiek maloniau yra laimėti ar bent įmušti į vartį. Mhm. Tai čia va, šitoj vietoj vis tik tai abejonių yra. Bet nesakau, kad ten panika ar ką, nes prisijungs tikrai žaidėjo. Beje, Žalgiris įmušė į vartį iš nuošalės Nauris Petkevičius Aleksandrijai. Baudinio dar neįmušė. Baudinio pirmose rungtynėse, o javusis prašoja pro šalį. Tai tu, bet sakykime, rungtynėse su Aleksandrijai, tai irgi daugiau progų turėjo varžovai. Bet nu, Vladimiras yra Vladimiras. Iš paskutinių rungtynių tik tai nemačiau tik tokių irgi nuogirdų. Žinau, kad ten buvo gan kieta kova ir Žalgiris džiaugiasi, kad tik vienas gavo traumą žaidėjai. Nu, ten aišku, šiek tiek juokauja, bet yra matyt kituose klubuose žaidėjo, nu, tokiose, kur ypač peržiūroj kapotinėse, kartais rungtynės virsta kapotinį. Tai jo, į paniką krist nereikia, bet kažkokį tokį neramumo galbūt daigai jau pas sirgalius ir gali dykti. Kita vertus, ir pernai Žalgiris nelaimėjo Super Taurės, ar ne? Ne. Sūduvai nusileido baudinių serijoje, tai ta Super Taurė yra pirmasis. Bet jie ten gerai žaidė. Ten Geriau už, nu, turėjo persvarą teritorinį. Ten buvo visiškai Tomas Švatkausko rungtynės. Taip, bet vis tiek. Nu, ir Turkijoje žaidė juk Jansonas ir Mikulėnas priekyje, tai ten, bet problema ta, kad ten vis tiek iki jų kamuolys taip nelabai juos pasiekdavo, kiek man teko matyti. Ir aš šiaip atvirai žiūrėjau rungtynės su Aleksandrija, tai nu, po pirmo kėlinio išjungiau, nes nu, realiai žaidė beveik tik Ukrainos klubas, buvo atkarpom ten ir Žalgiris iniciatyva, gal 10 minučių buvo perėmęs, bet ten pačioj pradžioj kaip jie atakas išėjo, nu, tai nu, aš supratau, kad nu, kam tą žiūrėt, kai tu po mėnesio matysi žaidėjų stonuse, bet tu ten gal dviejų treniruočių per dieną. Kaip tai nes iš to tu negali pasidaryti jokios išvados. Tai va, o prieš dvi laidas, kada tu čia ar prieš tris buvai, kalbėjai, kad nu nereikia filmuoti, nes čia išnagrinėję žiūrovai dabar kalbi priešingai. Nes tai čia aš ne apie filmavimą kalbu, aš vis tiek tai apie komandos žaidimą, kam filmuojam, kad komandos žaidimą pamatytum, tai būtent dabar teisingai sakai, ten nu, poligonas yra, ką tu ten gali žiūrėti, kaip ta žais komanda prieš Panevėžį, kur bus už pusantro mėnesio rungtynės, kur bus kiti žaidėjai. Tai tas toks biškis slėpimas, tai man juokingas iš tos pusės, nes čia savi uždaviniai,
po krūvio komanda ir nebejoju, kad Turkijoje nedaug laiko turėjo žalgiriečiai pasideginti, jeigu turėjo gal tik pabaigoje. Šiaip dabar jau komanda grįžus, nu ir bus matyt. Čia dar, Naglį, aš norėjau aplikuoti tavo, kad žaidėjai nori laimėti, aišku, nori laimėti, bet buvo ne vienas sezonas, kaip tiksliau prieš sezonis, kai riteriai, nu, ten beveik viską laimėdavo, tai ir gaunas, kad tu jau pats nuo savęs pradedi kaifuoti ir tada tu galvoji, koks tu geras ateini į sezoną ir tu supranti, kad nu, nesi toks jau labai geras. Tai aš, pavyzdžiui, asmeniškai, kai dabar riteriai, nu, jie dabar nežaidžia gerai, iš esmės daugia, buvo ten, aišku, su Daugpiliu, visa galva geresnė, su Gargždais buvo daug geresnis, bet po to tiek su Panevežiu, tiek su Hegelmanais iš vis ten, sakykime, labai stipriai atsiliko žaidimu, bet tu iškart matai, kad kažkas neveikia ir kur tu turi stiprinti. Nu, kai jis su Panevežiu žaidė, ten ir Panevežiu atstovai, kurie nu, džiaugiasi pergalę, aš sakau, kad nu, nėra čia ko džiaugtis, nes riteriai nebus tokie silpni. Ir neleis Jonui Savičiui baudinio mušti. Jie dar nėra iš vis net susikomplektavę, tenai nu, dar reikia kokių 3-4 žaidėjų į priekį, jeigu riteriai nori ten spręsti rimtesnį uždavinį, nei tenai užimti 5-6 vietą ir tau leist ne, nu, potencialias tai lažybas pralaimėt. Žiūrėjau, aš dar kaip Arafesu Kauno Žalgiriu žaidė. Irgi. Ne viską. Jokingi įvarčiai. Bet kas atkreipiau dėmesį, kad nu, Kauno Žalgiris tikrai turi techniškų žaidėjų, bet taip jie įžaidinėja labai daug kamuolių nuo vartininko per vartininką per gynėjus, atsivežė du įvarčius. Čia Kauno Žalgiris. Taip. Jo, Kauno Žalgiris. Aš tai nesuprantu, pavyzdžiui, tos mados. Galėjo dar du net atsivežti, nu, nes ten buvo ar iš Spano, taip ten kamuolį perėmė. Tai aš ir taip galvoju, kad nu, tam, kad įžaidinėtum taip, tai tu turi būti bent jau, nu, gal ne visą galvą, bet nu, pusę galvos. Nu, kai buvo Barcelona, ką jį galėdavo savo daryti. Geresnis, o ten žaidi prieš RFS'ą, jų toj mažesnė aikštė, kur ten RFS laimi pastovi, tai nu, iš Panevėžio irgi nu, girdėjau taip, kad rungtynės lygios ten, nei viena, nei kita komanda ten progų kažkokių nesukuria, bet nu, vat, Panevėžys klysta, vienas po standarto, kontrataka nubaudžia, pas Kauno Žalgirį irgi, nu, žiūri, dvi lygios komandos žaidžia, tik kad vieni sugalvoja kažkaip, nu, kaip čia sakyti, netyčia atsivežti tą įvartį, o kiti nerizikuoja. Ir tiek. Nu, iš tikrųjų, Kauno Žalgiris nu, propaguoja, vat ir kaip sakai, nesuprantu, kokia mada, aš irgi, man irgi sunku suprasti, Kauno Žalgiris taip pernai atsivežė du įvarčius, žinot, prieš ką? Prieš Jonovą. Prieš pačią silpniausią komandą. Jo. Lygiai du įvarčius tokius. Šįmet RFS abu įvarčiai tokie. Ir taip išėjo dar prie to sistemos grįžtant, kad pasižiūrėjo santraukas Baltijos jaunimo lygos rungtynės, kur žaidžia Lietuvos komandos. Per dvi rungtynės trys tokį patys įvarčiai. Vartininkai. Vartininkai. Nesustabdo kamulį, bando apvesti. Nu, tai tokių įvarčių labai daug pamačiau šį savaitgalį ir pagalvojau, kad čia nu, tiesiog gal čia ir šioks toks mados reikalas nemušti į priekį, bet tu turi turėti visų pirma labai gerai kojami žaidžiantį vartininką. Ir ne faktas, kad jeigu jis tam komponente silpnesnis, kad jis išmoksta žaist. Ir tu visą laiką rizikuoji. Aišku, čia vėl, čia yra kontrolinės varžybos, kur gali sau leisti tą daryti. Bet šiaip tai ant to greblio jau Kauno Žalgiris minė pernai ir per kontrolinės dabar mino irgi. Hmm. Nu žiūrėjai, Riterių su Dainava papasakok. Riterių su Dainava. Tai čia jau senai žiūrėjau. Trečiadienį. Riterius. Ne, nežiūrėjau. Žiūrėjau Žalgiris su Dainava. Žalgiris su Dainava. Hmm. Ne, ai, tai Evaldas buvo Riterio sudaina. Jo, nu, kad taip, aš buvo. Taip. Nu, aišku. Tai ten daug ko neprisakysi, ten šiaip Dainava gal pačią pradžią neblogą turėjo, bet kai Riteriai įmušė įvartį, nu, tada jau labai lygių skirtumas pasimatė. Ir dar Dainava kaip pakeičia, jie irgi keičia apie 60 minutę, nu, dažniausiai. Ten buvo, kada Riteriai įmušė antrą įvartį, 54 įmušė, 55 sukeitė visus žaidėjus. Tai tada dar tas skirtumas su visais varžovais. Jo, bet tada ir Riteriai daug žaidėjų pakeitė, tai ta prasme jau žaidė iš esmės be komandos. Banga irgi žaidė su Latvijos klubais. Laimėjo. Robertas Vežiavičius mušė ten įvarčius. Taip.
baudinį. Ir Dainava taip pat prieš Džiugą laimėjo. 4-1. Stipriai. Labai užtikrintai. Nes Džiugas tiesiog vėliausiai iš visų pasiruošimą pradėjo. Taip. Ir berods čia tik antras kontrolinis mačas. Pirmas buvo su Nevėžiu. O su Neptūnu dar buvo? Trečias. Tai trečias tada. Jo, su Neptūnu jau žaidėm vidurį savaitės. Ir su Nevėžiu, ir su Neptūnu lygiom. O pralaimėjo smarkiai prieš Alytų. O žinot, kas sėkmingiausia žaidžia kontrolinės rungtynės iš Lietuvos klubų? Marijampolės Sūduva. Na, teisingai. Ir mes dar nepaminėjom, kad Marijampolės Sūduva taip pat pristatė naujoką. Taip. Suzuki. Ja, ir jau matau, kad pagal kontrolinės, kiek teko pažiūrėti, tai atlieka standartinės situacijas ir skersinį naudos mūgį. Čia toks įdomus transferas tikrai. Ja. Nu, turiu gal iš Japonijos visą karjerą ten sužaidęs, gal Keisuke Honda turėjo čia gal, nu, ne pats tiesiogiai įtakos, bet gal kažkur girdėjęs buvo, nes šiaip, nu, toks pirmas atvejis, kai atvažiuoja vyresnis Japonas iš vietinio čempionato, ar 33. Bet, nu, žiūrėk, logikos yra, sakys, kuris važiuoja į tą klubą, kur Honda žaidė. Jo, jo, tai geras, manau, geras. Aš tai girdėjau, kad Sūduva dar ruošęs dar 4 atsivežti tokius ne pačius pigiausius žaidėjus A lygai. Tai ir manau, kad bus ten tikrai 15 žaidėjų, su kuriais tenai, jei traumos nekamos, tai gal lenktynėse išliks dėl europinių vietų. Bet čia ta prasme, tai kai nurašinėja Sūduvą, kad kovos dėl išlikimo, tai irgi absoliučiai nesuprantu. Ne, tikrai ne. Aš tai vis tik tai nebūčiau dar toks optimistas Sūduvos atžvilgiu. Atsiveš žaidėjų, atsiveš galbūt, ar jie pritaps, klausimas. Tai čia irgi dar toks žaidimas, kad silpna komanda visai nebus, tai matosi. Remsis muša kontrolinėse rungtynėse, kas puolėjo yra labai svarbu ir Protasovas. Nu, bet iš kitos pusės, aišku, atsisveikino dar su tokia jau ne legenda. Nu, legenda irgi galima. Marijampolės futbolo Povilas Leimonas neatstovaus Sūduvai. Gražiai išlydėjo. Nu, gražiai bent socialiniuose tinkluose, kaip ten išlydėjo, tai gal to grožio ir mažiau. Bet, aišku, išreiškė viltį, kad pamatys dar žaidžiantį Povilą Marijampolėje. Tai čia turbūt su ta intencija, kad jis išeina į antros lygos klubą Joniškiuose net ir turbūt Joniškiuose net jau matomas kaip vienas iš antros lygos lyderių, galbūt pakartos Transinvest kelią šiame sezone. Man tik kalbant, tai prieš B komandą žais, manau, tą turi galvoj, nu, kad taip atvažiuos. Ai. Ir kartą sužais prieš vietinius jaunuolius. Man tik dėl Marijampolės įdomiausias klausimas, ar Dovido Lastausko žinių ir patirties užteks A lygai. Tai čia gal tarp tų žaidėjų gal dar opcija bus ir treneris, nežinau. Nu, ten prie personalo yra pridėtas komandos svetainė Vaidas Slavickas, bet, nu, Dovidas Lastauskas šiaip labai yra padaręs daug tokio juodo darbo dėl Sūduvos per tuos metus ir aš manau, kad dabartiniai Sūduvai, kur dar jaunimo daug vietinio, aišku, yra ir vyresnių žaidėjų, bet esmė ta, kad dėl manęs, tokioj, kaip čia pasakyta, biudžetiniai Sūduvoj, tai tegu dirba ir rodo, ko yra vertas. Ne, tai čia ne dėl tavęs, čia Marijampoliečiams. Tai jo, koks ne, tai jeigu, aišku, jeigu tu nepabandysi, tu nesužinosi vieną vertus, bet iš kitos pusės nes tu gali nudegti. Faktas, kad, nu, neteis ten kažkoks labai, nu, jeigu Marius Stankevičius netėjo, kuris iš esmės su klubiniam futbole nieko neįsiskyrė, nepasikviesi tokio, nu, trenerio, kuris, nu, tu nepasakysi jam, kad tu ten čia tau yra terpė ir tu turi pasiekti tokį rezultatą žaist Europoje, dėl ko iš esmės, nu, eitų tik tai geresni strategai. Beje, Sūduva pradėjo prekybą sezono abonementais ir kaip ir dera su Valkijoje užvirė ginčiai, kadangi abonementai brangesni nei praeito sezono ir ten, sakykime, taip ne keliais eurais brangesni, o daugiau.
Tai ten kilo šurmulys šioks toks, bet Dalius Matėvas nu, rado savo argumentų, kodėl taip yra ir panašiai. O kas ten buvo, aš nežinau. Na, sukilo abonentų kainos, sakykime. Aha. Tai jeigu pernai buvo pirmieji, man atrodo, po netgi po 3-5, ten, tai dabar jau prasideda nuo, bijau sugrįžti, ar nuo 70, ar nuo 80, nu jau kartais iki 200, tai bet, nu, Dalius supras, kad reikia palaikyti klubą, su kuo aš sutinku. Aišku, dar tokį pavyzdį apie Lodzės Vidzevą berods, kad kai iškrito klubas į žemesnę Lenkijos lygą, tai buvo išpirkti ten berods 14 tūkstančių. Ne, ten buvo taip, kad jie, kai žaidė trečioje pagal pajėgumo lygoje, jie dabar žaidžia aukščiausiai lygoje, taip. Ten labai gerai žaidžia. Bet esmė ta, kad kai jie buvo trečioje lygoje, jie pirmavo visoje Lenkijoje pagal parduotų abonementų skaičių. Ir ten stadionas apie 19 tūkstančių abonementų parduota gal 15 ar 16 tūkstančių. Aišku, tu visko parduoti negali, nes svečių visą laiką turi palikti. Jo. Reikia palikti tribūnom vietos. Tai dėl to jis ir pateikė tą, manau, pavyzdį, kad reikia solidariai būti su klubu. O kitas dalykas, šiaip kaip visa ko pakilo abonementų kainos, tai nu, paprastas pavyzdys, sakykime, aš ne vienus metus perku į vandens parką abonementą. Tai jeigu pernai kainavo 250, tai šiemet jau 360. Nu, ne du kartai, bet... O ten bet irgi įskaičiuojant gėrimus? Ar ne. Nu, tai to. Ir gėrimai labai brangs. Nesvietiškai. Reik mažiau naudoti gėrimą. Tai jau taip ir darau. Nes aš apie vandenį net kalbu, nes dabar pusę litro vandens 2,50. Nu, tai kiek čia tu gali to vandens išgerti? Jau geriau baseinę tada gerti. Baseino vandenį. Gerai, turim dar ką apie kontrolinės. Ta pirmą lygą pradėjo irgi kontrolinių jau komandos žaidžia. Bivona žaidė su Nevėžio dviem, reiškia, irgi gan įdomi, Kėdainiuose žaidė iš pradžių Nevėžės su Bivono NFA. Vienas Nevėžis laimėjo, o po to už valandos pasibaigus rungtynėm žaidė Nevėžio B komanda, žaidė su Jonava. Ir tas rungtynės laimėjo jau jonaviečiai. Tai Mandrius sakė, kad Jonava turėtų žaisti pirmoj lygoj. Ne, jis sakė, kad ne faktas. Ne faktas, kad žais ant... Jo, kad ne faktas, kad nežais pirmoj, bet kiek aš supratau, kad greičiausia, kad Jonava pamatysim antroj lygoj. Nu, taip jau... Dėliojasi šachmatai. Aš dabar taip ir pagalvau, kad nu, vis tiek žais komandos vienam stadione, tai nemanau, kad abi žais ant žolės, juk rungtynės, tai savaitgaliais vyksta. Ne, tai gali išskirti, ten formaliai vieną žais šeštą. Ne, aš suprantu, bet žinai, o kai pateksi ant lietaus, dar ištrypsi po to, nu, aš tik tai taip vat... Aš dar kol kas tos sąjungos visiškai nesuprantu. Nes pavyzdžiui, kai... Tam galiu pasakyti, ne visi jo navoje jie supranta. Pamenį, kai buvo Rakov atvažiavę žaisti į Marijampolę, tai skundėsi prasta danga, skundės dėl to, kad žaidė likus ten, nepamenu, gal prieš savaitę ar gal... Ne, antradienį, nu aš neatsimu, bet žaidė Kauno Žalgiris su kuo ten žaidė, su Gibraltaro berods klubu. Taip. Ir tenai, nu, aš tą noriu pasakyti, kad ir kokia gali būti vėja gera, kad, nu... Jį po rungtynių tampa nebe tokia gera. Ir aš nemanau, kad ten vis tiek kas savaitė, tie du mačiai vyks, nežais ten gal, ne darbo dienom kažkas vyks. Ne, tai ta pati bus situacija, ar pirmą, antrą lygą, tai nesiskiria, vis tiek jie savaitėlį žaidė. Vis tiek, nu, bus, žinai, intervalai per maži ir aš galvoju, kad nenustepčiau, jei kažkas žaisant dirbtinės dažniau. Bet gali būti, kad, nu, prašys padaryt, kad vienas savaitgalį tie namie žaidžia, o kita komanda išvyka. Bet čia jau galvos skausmas. Romai, apie save, apie jūs net klausimai. O, net klausimas, nu tai įdomu, kas per klausimas. Apie Romą? Jo. Nu gerai, pamatysiu. Šiaip jau ir Žemaitija pradeda krutėt, Gargždų banga su Minija žaidė ir B komanda. Tai taip, kad jau judesio yra. Keliaujam prie pokalbio? Keliaujam. Spėkit, kam skambinsiu. Dainiui Šumauskui. O,
Hegelmanas. Hegelman vadovui. Taip. O. Klausim. Sveiki, Dainiau. Sveiki. Nu tai jau dabar esate tiesioginė meterį, kuris pasirodys po netiesioginė meterio, tai nesikeikit labai gerai. Nu gerai, rusiškai nekalbėsim. Smagu. Tai pradėkim nuo to, kad antriem, kaip čia, pradėkim nuo klausimo, kuo skirias Hegelman komandos pasiruošimas šiemet nuo to, ką turėjot identiškų metų 2022-aisiais? Pasikeitimas būtų toks, kad didelis dalis komandos tiek žaidėjų yra nauji visiškai. Kai kurie net nežaidė Europą ir visą kitą, tai dėl to ir toks labai keistas, sunkus, tokie daug įvarčių prasileista. Bet tam ir yra kontrolinių rungtynių ciklas, kuriame būtų galima išbandyti visus žaidėjus tam tikrose pozicijose ir sezono starte pradėti rodyti tą rezultatą, ką norėtų matyti treneris. Ar gali būti, kad jūsų balsas nėra toks ramus, koks buvo prieš metus identiškoj prieš sezonio stadijoje? Žinokit, manau, kad toks pats tikslai yra tie patys yra medaliai arba Europos turnyrai minimum, taip kad biudžetas tikrai mane tenkina, su tokiu biudžetu tikrai galima siekti tų tikslų, ką mes savo esame iškėlę ir manau, viskas bus gerai. Pakilo biudžetas? Taip, pakilo. Stipriai? Nu, labai įvardinti negaliu oficialiai, bet tikrai nestipriai, bet adekvačiai pagal mūsų to vadinamą top 4, top 5, gal ne top 6 komandų lygoje. Po biudžetas į aukštesnę pusę pakilo. Mhm. Šiaip pagal tai, kaip keičias Hegelman, atrodytų, kad didžiausia bėda turėtų būti vidury, nes tiek Viliaus netektis, tiek Karašimos, tiek Sauzos, bet jau pats susiminėt, kad labai daug praleidžiat įvarčių, tai kur čia šuo pakastas? Tai manau, kad jau išnekant apie vidurys, saugai tikrinami tiek 6, tiek 8, tiek 10 numerių vadinamų. Ir manau, sako, iki sezono įsispręs, plus dar turim tikrai keletą vietų žaidėjų, kur ieškom tikrai aukštos kvalifikacijos žaidėjus, kur galėtų ateiti tiek į vidurį gynėjų, tiek į vidurį saugų pozicijas. Kas šiai dienai labiausiai neramina? Nu tai tos dvi pozicijos ir neramina, vidurios gynėjas, tas vadinamas atraminis. Aha, o kas labiausiai džiugina iš to, ką matėt per kontrolinės rungtynes ir treniruočių procesą? Manau, kad atakuojanti grandis, kuri yra laikoma kaip atakuojanti, tai yra krašto saugai, polėjai, šitie tikrai džiugina. Ar jūs bandėt pas save pasikviesti Naurę? Bandė, buvo kalbos, bet nu, Nauris pasirinko tą. Tiesiog tas klubas jo esantis. Turbūt matėm didesnę naudą iš jų pusės, kad Vilniaus Žalgirį atstovautų. Neaišku, kiek jis kaip gau žaisti. Tai iš esmės čia ne Naurio sprendimas, o klubo labiau sprendimas? Manau, labiau klubo sprendimas. Aha. Galit papasakoti apie naujukus, kokį įspūdį jums palieka tas, kas jau prisijungia prie komandos? O čia gal labiau reikėtų trenerio sporto direktorius klausti, aš kaip ir klubo vadovas tiesiog nurūpinosi tam tikrais dalykais savo įsipareigojimais ir kiekvienos treniruotės nestebiu, bet pagal mano akį norėčiau iškirti Maiklą Tviką, priekinės grandies žaidėją, kuris tikrai savo kvalifikaciją nudžiugins mus lygos pirmenybose ir savo gražiais įvarčiais, gražiais smūgiais. Mhm. Turit kažką? Nu tai turbūt, kad viskas. Aš kažkaip irgi nesugalvoju, ką daugiau paklausti. Nu tai jeigu kas gerbimiai tikrai atsakysiu į klausimus, kuriuos dar pateiktumėt, tai
Nu, supratau, tai busit pasiruošę pirmom rungtynėm, ar kada tie naujokai dar atvažiuos, kurių ieškot? Ai, vieną turiu. A, ir Karolis dar jau. Vyksta dėrybos ir jeigu sutarsim, atvažiuos artimiausiu metu, jei ne, tai gal apsiribosim tą, ką šiai dienai turiu. Supratau, dar Karolis kažką sugalvojo. Aha. Sveiki, Dainiau, turiu tokį klausimą pastebintas kontrolinių rungtynių tendencijas, kažkaip atkreipiau dėmesį, kad pas jūs atvyksta visą laiką nemažai futbolininkų iš Japonijos, tai gal galite paaiškinti, ar čia yra jūsų sprendimas, trenerio sprendimas, ar bandote ieškoti naujo karašimos, ar tie žaidėjai, nu, yra kaip ir tokie, gali duoti rezultatą, bet už juos nereikia brangiai mokėti, nu, gal galit truputį plačiau tą temą pakalbėti. Nu, aš manau, kad dalį atsakymą jūs atsakėt, aš tik norėčiau pantrinti, kad tikrai turim neblogą agentą, kuris siūlo tos japonus ir jų mentalitetas mus tenkina ir tikrai nėra jie ganėtinai brangus. Taip, kad tikrai antrą jukį būtų smagu rasti ir kad jis duotų rezultatus mūsų komandoje. Bet noriu pastebėti, kad ne tik japonus mes atsivežam, mes ir brazilų nemažai atsivežam. Tai palengvina migracijos mūsų darbus ir visa kita. Tai va šitoj pusėje tiek japonai, tiek brazilai mes kažkaip tai mus tenkina tie agentai, kurie mūsų siūlom ir tos agentūros. A, ir va, dabar kaip tik dar vienas toks klausimas iššoko, kalbant apie Aleksą Sauzą, nu čia turbūt jums priklauso kažkokia treniravimo kompensacija už jį, jei priklauso, ar jūs jau ją gavote? Taip, mums priklauso, mes jau baigėm dėrybas net gruodžio mėnesį su to klubu ir gavom tą vadinamą kalėdinę dovaną už Aleksą finansinę kompensaciją. Treniruočiu. Viskas. Gerai tada, Dainiau, ačiū Jums labai už atsakymus ir geros dienos, viso gero. Ačiū Jums, geros dienos. Ar atkreipėt dėmesį į pasakymą mūsų tikslai prizinė vieta, arba, kaip čia buvo, medaliai, arba medaliai minimum. Minimum. Pernai tai ketvirta vieta buvo įvertinta kaip laimėjimas, dabar jau aš supratau, kad... Bet jis ten tam pačiam pasakė ir dar apie Europos taurės. Tai gal Europos taurė minimum, ar ne? Jo, greičiausia, kad taip. Aišku, norėtus turbūt medalių, kaip ir visiems, ir pernai netoli tų medalių buvo, bet pakišo koją riteriai. Nedaug trūko, kad be Europos būtų likę. Nedaug trūko, bet be Europos būtų likę, jo. Tai čia gali žiūrėti. Taip, bet aš manau, kad nu, vis tiek tas gal pagrindinis, tai Europos taurės. Pereinam prie futbolo trupinių. Apie futzalą Naglis jau pačioj pradžioj užsiminė, tai trečiadienį gali būti, kad mes jau žinosime gal net visus keturis pusfinalio dalyvius. Taip. Antrosios rungtynės atsakomosios ir jeigu laimi tos pačios komandos, kurios laimėjo savaitgalį, tai tada jau aiškus pusfinalių dalyviai. Apie futbolo trupinius dar taip pakalbant, šiaip mane nustebino Marijampolės City komandos komplektacija. Pradėjau komplektuoti. Ir, nesuprantu, ir... Man aš gavau žinutę, kad Žydrūnas Buzas pardavė klubą, bet aš nepaskambinau Žydrūnai. Ir ne šiaip ten žaidėjais kažkokiais tai iš gatvės. Pasiliko tas Higoras Brazilas tikrai geras. Sigidės traumą. Maščenka Polės, Jonavos irgi... Nu, kaip ir ten žaidi už Jonavą, aišku, negali. Bet galima apie jį pasidaryti išvadų, bet pirmai lygai tikrai gali būti vienas rezultatyviausių žaidėjų. Ir taip pat Luka Koberidze atvyko. Bet aš kiek girdėjau, jis ten yra anksčiau galėjo kažkur ten pirmos lygos klubam buvo siūlomas prieš atvykstant į Riterius. Ten kažkoks kontekstas buvo, kad jis ten ir ar ten Jonavai buvo siūlomas, kad galėjo ten atsidūrti, bet atsidūrė Riteriuose, po to jo neliko ir dabar pirmojo lygo žais. Tai vis tiek, nu, tokie žaidėjai, tai sakyčiau, visai geri legionieriai, kaip pirmai lygai. Dar grįžtant prie futzal taurės, tai Druskininkuose vyks finalo ketvirtas. 11-12 lygtai. Net nežinau. Dar vienas toks trupinys, čia prieš porą dienų BFA, buvęs BFA ir
mažai atmosferos žaidėjas Juanas Sandovalis, tas kolumbietis, pasirašė sutartį su Kazakstano klubu Maktaral, kur Grigaravičius nebėra. Jau nebėra. Jis jau dabar Vilniuje yra. Bet buvo, žodžiu, peržiūroje. Tai irgi antras žaidėjas iš pirmos lygos, kuris atvyko į objektyviai pagal UEFA reitingą ir tą vidurkį man stipresnio čempionato, nu ten apatinės dalies komanda. Tai nepamenu, kiek metų, bet ir bus gan jaunas, tai gal ir BFA ir atmosferai gal kažkas irgi už tą kompensaciją. Tai jeigu iki 23 metų. Man atrodo, jis jaunas, gal jam, nu daugiausiai gal 24, gal 23. Tai va, tai dar vienas pirmos lygos žaidėjas sugebėjo išvykti stipresnį čempionatą. Kas yra A lyga. Neįtikėtina. Jo, ir dar iš mažai atmosferos, kuris sportiniu principu turėjo iškristi antrą lygą. O neiškrito? Nu, iš sportinių iškrito, bet iškrito, bet ten per šitą, per Jonavą, nu, nes Jonava turėjo pirmą lygą iškrist, bet pirmoje lygoje nežaisti, žinai, viena vieta į viršų tiesiog. Tai viena komanda pakyla. Jeigu. Ai, nu taip, potencialiai jo. Jeigu, tai dar, bet, iš tikrųjų, dar palaukim. Tai, licenzijama jie pirmai lygai ruošia, nors pagal sportinius. Atmosfera, tai. Ir pasipildė juk Benuanisu prieš taip. Keletą dienų, tai čia irgi toks. Sūnus sugrįžo. Bet kažkaip, nu, aš nelabai suprantu, nejaugi jokiam A lygos klubui nereikėjo šito žaidė. Nu, jo, pasibuvo trauma, bet nu, kad blogai žaistų, tai, kad būtų visiškas nusivylimas, tai tikrai taip nebuvo. Gal tik tai ta atkarpa bangoj buvo, jis buvo skolintas, buvo šiaip tokia prastesnė, nepateisino lūkesčių, bet šiaip nu, tikrai toks labai įdomus pasirinkimas, galbūt namų ilgesys, galbūt ir pinigų gali atmosferą daugiau mokėti, potencialiai gal net savo lyderiui. Tai labai iš tikro toks įdomus žingsnis, nes tai buvo prieš 3-4 metus tai vienas talentingiausių savo kartos, nu savo amžiaus grupės žaidėjų. Giedrius Arlauskis baigė pasirodymą Rumunijoje. Kaip galvojat, paskutinė jo karjeros statelė ar ne? Jam kiek 35? Ja. Gal aš tai taip linkęs, kad taip. Nes esi, aš buvau girdėjęs, kad net dar prieš šitą universitetą Krajovą, taip tas taip. Klubas vadinas, tai kad prieš tai jis jau svarstė apie karjeros pabaigą, tai visiškai nenustebintų. Gan netikėtai ten taip nutrūko tas bendradarbiavimas jau. Matyt irgi, aš įsivaizduoju, kad kažkas rūbinėjo. O ten kažkokios bent ten pro procento kokio minimalaus, kad į džiugą grįžti, ten bent kažkiek ten pažaisti. Aš abejoju, nes ten jisai kiek ten džiugų ir finansiškai padėjęs nesyki, tai gal vis tiek yra gal sentimentai. Nu, gal yra persigalvojęs, bet kiek aš nu, su Martynu Armaliosiu kalbėjęs, tai kad bent jau anksčiau tai tokia galimybė nelabai domino. Tai va, o ten nu, keistas išėjimas, nes prieš 4 dienas dar buvo rungtynės, bet aš tik dabar nesu tikras ar paskutinės, ar prieš paskutinės užsidirbo baudinį tokį, po kurio nenustepčiau, kad ten buvo nepatenkintų tuo baudinį. Ir apskritai komentaruose prie Krajovos komandos, tai ten dominavo tokia, kad ten pusę komandos reikia išvaikyti. Jo. Gerai, pereinam prie žiūrovų klausimų. Pirmasis, kurį užduoda Čekavičius. Martynas Čekavičius. Kur žais Karolis Laukžemės? Bandžiau rašyti Karoliui, jis man netrašė nieko. Nu, jisai šiaip geriausiai save parodė Kazakstane, o Kazakstane dar ten daugelis komandų Turkijoje stovyklauja, tai galbūt tenai, nes bandės, kai žaidė Kaisarė, ten buvo jo labai geras sezonas ir apie Lietuvą turbūt sunku galvot, nes ten jo turbūt finansinių lūkesčių nepatenkins, o daug kur polėjo grandys jau suformuotos, tai žaidimą Lietuvoje šiaip nu, sunku įsivaizduoti dabartinėm sąlygom. Nu, polėjų grandis, tai visu, Lietuvoje kaip tik visur reikalingi polėjai. Nu, bet ne Gargždų Bangoj tenai ar Telšių Džiugė, aš kalbu, nu, vis tiek apie tas stipriausias komandas, kur galėtų ir algą mokėti normalią.
Tai aš manau, kad, nu, spėčiau, kad, aš nežinau, ar tai bus, nebus, bet jis Kazakstanėse geriausiai parodė ir ten turi vis tiek kažkokį vardą. Buvo ten, tarp, man atrodo, tarp 10 rezultatyviausių žaidėjų sezono 2021 metais. Tai labai realu, kad ten... Būtų smagu. Keliaujam toliau. Ar visi lygos žaidėjai turi profesionalius kontraktus, jei ne, tai kodėl? Turi nemaža dalis mėgėjiškus kontraktus, ypač jaunesni futbolininkai, ir tam, kad kitas klubas, kur jie perės, nemokėtų treniravimo mokesčio. Ir aš dar pasakysiu tai, kad net jeigu būtų priversti klubai sudaryti profesionalius kontraktus, tai dauguma jaunimo būtų registruojami B komandose, kurios žaidžia pirmoje ar antroje lygoje, kad to išvengtų. Kodėl taip yra daroma? Dėl to, kad dažnai ir pakankamai dažnai jaunas žaidėjas, kuris teikia daug vilties, jis A lygoje sužaidžia 20 minučių, 30 minučių arba ten kelias rungtynes, tas šiukšlių minutes, ir už tai klubui mokėti ten, koks yra tas treniravimo mokestis? Nu, aš žinau, kad Žalgiris už berods Baravyką ar Šimkų Atlantui 12 tūkstančių mokėjo. Nu, tai bet ne... čia ta, turbūt maksimali suma už maksimaliai daug metų. Ten ir pagal tai skaičiuoja, kiek tu metų prabūni. Nu, bet tai tu įsivaizduok, bet dabar, ten, jo, bet dabar įsivaizduok... Apie tūkstančius kalbai. Atmeskim, net ir Žalgiriui, tai aš manau, nėra maži pinigai, bet dabar atmeskim Vilniaus Žalgirį ir tu jaunų žaidėjų išbandai dešimtis. Nu, per gal per sezoną ne dešimtis, bet imkim, nu kiek išbandai, 4-5. Tai dabar sumokėt, jeigu jis užaugo vienoje akademijoje, sumokėt 60 tūkstančių, kad jie visi kartu sužaistų 300 minučių, nu yra, man atrodo, neadekvatu. Jo, bet iš kitos pusės tie pinigai iš esmės čia Lietuvoje dažniausiai ir suktųsi, nes tos treniravimo kompensacijos. Taip jau formaliai Žalgiris irgi galbūt galėtų gauti iš kitų klubų už savo auklėtinius. Bet čia, nu, tokie teoriniai pasvarstymai. Nu, čia taip turėtų būti tobulam pasaulį, kai klubai skaičiuoja pinigus filmavimui, tai 12 tūkstančių žaidėjo, kuris dažnu atveju neįsitvirtina, mokė 12 tūkstančių, nu, yra tiesiog daug. Kodėl dažniausiai susidaro toks vaizdas, kada lygos komandos daro kontraktus tik vieniem metam? Nėra taip juk. Nu, šiaip ne visur. Nejaugi nėra realaus plano pradėti bent kažkiek užsidirbti iš transferio. Tai kokius žaidėjus nori, ką turi galvoj užsidirbti iš transferio? Nu, parduoti. Nu, tai tam, kad parduoti, nu, mes matome, kad lietuvių tu neparduosi dėja. Ir... Nu, va čia net komentariai yra, Lukas Paukštė buvo parduotas, jeigu ką. Atsitiktinumas, bet malonus atsitiktinumas. Daugiau negu už treniravimo mokestį, malonus, jeigu ką. Malonus atsitiktinumas, tai dabartinės tendencijos rodo, kad parduodi dėja, bet užsieniečius parduodi ir klubai. Ne, tai bet tai čia nebūtinai apie lietuvius kalbą. Taip, kalba bendrai. Tai gal, pavyzdžiui, aš kaip ir minėjau, Bangoj, aš nežinau, kaip ten, nu, nėra tokio kaip sporto direktoriaus, bet ten tikrai yra labai geras klubas, kur galėtų atvažiuoti bent 2-3 jauni žaidėjai, nebrangiai, ir bent vienas iš jų tikrai gali, kaip sakoma, užžaist. Pažiūga, tai buvo prieš porą metų, ten buvo Brazilai, Ribeiro pasisekė, buvo ir dar tas pats Nasko Miliavas, ir ten gerai buvo sudirbta to klausimo, bet, kaip jau minėjau, dėja, iš lietuvių neusidirbsiu, ir reikia atkreipdėmesi į tai, kad jeigu dabar perka net ir Žalgiriui gerai sužaidus konferencijų lygos grupėse ir toje Europos kompanijoje, tik tai Orega pirmas išpirktas, man atrodo, žaidėjas. Nu, galėjo Rojavusiai išpirkti. Nu, tai skaityk vienas arba du. Mhm. Tai jeigu daugiau nieko nepirko, nu, tai kaip turi tada sužaisti kitas žaidėjas, kad tą patį... jį išpirktų. Turi būt, turbūt rezultatyviausias, kaip Mofi, arba ten, nu, toks, nežinau, jautis kaip Akpūdžia, kur, nu, vien savo fiziniam savybėm tu išsiskiri. Ir sėkmė turi būti. Visoje lygoje, ir aišku, ir, nu, sėkmė, pažintis turi būti.
Tai va, o grįžtant prie tokio kaip Nasko Milevo atveju, ar ne, tu atsiveži žaidėjai į Telšius už kiek, už kokį 1000 eurų algą. Nu, legionieriai gal daugiau gaudavo, bet nu, nu iki, iki dviejų turbūt tūkstančių. Ne, negaudavo tiek. Nu, tai tu atsiveži, nu gerai, imkim 1500 žaidėją, tu, nu kaip tu jį priversi pasirašyti ilgalaikį kontraktą? Nu gerai, tu turėsi ilgalaikį kontraktą, baigė sezonas, nori Panevėžys Nasko Milevo. Tai ką, mokės už Nasko Milevo? Ar mokėtų 10 tūkstančių eurų už Nasko Milevo? Jeigu norėtų perpirkti kontraktą. Manau, kad mokėtų. Manau, kad nemokėtų. Nu va. Nes Panevėžys yra atlikęs vienintelį pinigų mokėjimą. Mokėjimą, tai už Smitą kažkiek ten yra sumokėjęs. Bet tenai dėl to, kad nu, Spartakas turbūt gal ir ten matėt, nematėt, išliko virs lygoje, bet neteikė, nu, nekovojo, jo, nekovojo dėl A licenzijos. Nu, tai buvo aišku, kad nu, negrįš jis ten, kad ieškosim kito klubo, Panevėžys norėjo, kad jis liktų, nu, kažkaip ten su juo. Tai reiškia, išliko A lygos, susitarė. Atsisveikino su tuo klubo lyga. Oficialiai. Ne, bet jisai sportiniu principu galėjo ten likti. Taip, bet berods aštuntą vietą užėmė, bet jisai jau iš anksto neprašė A licenzijos. Gerai, važiuojam toliau. A lyga šiemet vėl bus transliuojama per TV3 Play, turbūt pačią prasčiausią platformą rašo Gena Belov. A visiškai nesižvelgtai žiūrovus, juk yra YouTube, Delfi, Go3, Vplay, Sport1. Kodėl negalima buvo iš tiek platformų pasirinkti? Ar čia visiškas nenoras dirbti dėl žiūrovų, ar tos platformos pačios nenori transliuoti A lygos, ar TV3 Play turi kompromatą prieš LFF? Nu, Karoli, čia tau klausimai. Nu, ten jau paskutinių tų sakinių ten rašyti. Nereikalinga. Absurdas, esmė yra tokia, kad jeigu tu nori būti matomas per TV6, tai sąlygos likusios yra. Rungtynės turi būti rodomas per TV3. Aišku, galbūt daugiau rungtynių tų televizinių pagrindų, kad žmonės galėtų žiūrėti, būtų gal ir per Delfi ar per Sport1 tą patį, bet rėmėjų ir federacijai nu, vis tiek norisi didesnių reitingų žmonių peržiūrų ir TV6 tą gali pasiūlyti. Ir čia irgi yra tokia kaip ir grandinė, vienas priklauso nuo to, kitas priklauso nuo to, kad rėmėjai nori, kad būtų TV6, federacija nori, kad būtų TV6, bet tam, kad būtų per TV6, reikia ne tik mokėti už transliaciją, kad būtų matomas per TV6, bet ir rodyti rungtynės TV3 grupėjai priklausančiai platformai. O klausyk, jau pernai buvo taip, kada prasideda, sakykime, striginėjimai. Perjungiai. Labai greit nu, pavykdavo perjungti YouTube'ą. Kaip šiemet bus? Tai ir taip pat bus. Iškart bus? Nu, kai bus akivaizdu, kad net ir gal dirbančiam žmogui prie transliacijos nu, galėtų kelt problemą. Aišku, tai yra tokie atskiri streamai, ten galima bus žiūrėti, bet jeigu jau ir tai keltų problemą, tai ten jau nedelsiant yra keičiama. Nu ir bus taip, nu taigi vis tiek, nu visi supranta, per kur žiūrėti yra patogiau, bet yra tokios taisyklės, tokie įsipareigojimai, nu ir dėja, bet taip o yra. O čia kiek, vėl metam pasirašyta, kaip sutartis? Aš šito nežinau. Nežinai. Aš dar gal net iš anksto daugiau buvo, ne, buvo pasirašyta praeitam sezonui, bet, nu, kažkaip spėjau, kad ir viena pusė, ir kita pusė liko patenkinta bendradarbiavimu, tai turbūt ir darbės. Darbėje apie transliacijas irgi čia futzalė gavosi toks kuriozas, ten aišku, manau, kad ateity nebus. Žaidžiant Bruklinui su Gargždu pramogom, nutrūko transliacija likus 1.5 minutės iki pratesimo pabaigos. O, neįvertino, kažkas neįvertino, kad gali būti pratesimas. Ir kažką atjungė? Nu, ne transliacijos režisierius, taip sakykime, atjungė, o ten matyt buvo, nu, tų smulkmenų nežinau, bet... Elektrą išjungė, ne? Kai man yra sakę, aš ne, dabar... Ne, elektros neišjungė, aš komentavau ir tas 1.5 minutės ir baudinių serijas, bet tie, kas žiūrėjo, tiesiog nematė. Bet yra buvę, kur irgi kažkas, kad užtruko rungtynės ten, nesimenu nei koks sportas, nei kas, bet tarkim, turėjo būti 2 valandos, ja. Nu, ten valyto atėjo, jau 2 valandos praėjo, paėmė šitą reikia. Laidą, išjungė iš elektros, viskas transliacija baigta. Atsakau, nepamenu koks sportas ir čia visą. Nu, kažkada bus gal atskira rubrika tokiems
nuotykiam. Istorijams, nes su Nagliu tikrai turim ką papasakoti. Kuri Kauno Žalgirio legionierių selekcija jums atrodo geriau? Ar kelis metus buvusi jaunų afrikiečių su aukštom lubom, bet ir su didelė flopo tikimybė, ar šių metę saugesnė su prancūzišku legionu? Nu, aš tai gal, kad ten tų galvojau taip, kad ten tų afrikiečių nebuvo tiesiog labai daug. Buvo Otelė, aišku, buvo ten gal dar vienas, du žaidėjai iš Nigerijos. Dabar yra tas Opejemi, vienas Kajodė iš išnuomotas, tai gal čia turi, o ten parašyta ar jaunų afrikiečių, ar ne. Jo, tai tų jaunų ten daug ir nebuvo afrikiečių, tai ten yra, nu tas Divainas, na, buvo Anaba, bet jaunų afrikiečių, tai nu nebuvo labai daug, net kai ir McKinstry treniravo, tais 2017 metais buvo tik tai Mofi, man atrodo, iš jaunų, gal dar kokių, nu ir dar gal pora buvo ten tokių. Su McKinstry, man atrodo, Rotelės pasirodymas siejamas. Bet Rotelė, man atrodo, vėliau atvažiavo. Bet jis bet gal turėjo įtakos, nes Rotelė, jo, iš Anglijos atvažiavo. Jo, aš dabar prisiminiau, kad ten buvo ir prie Mofio, ar toks vienas žaidėjas iš Nigerijos, ir man atrodo, su Riteriais gal debiutavo, ar su Žalgiriu LFF stadione, tai ten ir po pirmo kėlinio pakeitė jį, bet šiaip ten, nu, per mažai buvo tų afrikiečių, kad darytis išvadas, bet ką aš taip noriu pasakyti, kad piniginių atžvilgių tai jau Otelė parodė, kad klubui tas gali išėti labai, labai į naudą, kad ir kompensaciją gavo. O kalbant apie tuos prancūzus, nu, su dvigubom pilietybėm, aišku, jų potencialas žymiai, žymiai didesnis, bet aš kaip minėjau, atvažiuot žaisti Lietuvą, tai kartais gal yra būna, nu čia individualu, bet kartais atvažiuot geriau tam, kuris yra labiau alkanas, praėjęs šiltą ir šaltą, negu tas, kuris atvažiavo iš Prancūzijos antros lygos į ir nu, vidutiniškai man žemesnį lygį ir infrastruktūros atžvilgių turbūt net nėra ką lyginti. Ir sakykime dar vienas dalykas, kad čia turbūt gausi šiuo metu didesnę naudą, nu, rezultatų, prasme, stabilesnį žaidėją, bet jau sėkmės istorijos, kad tu jį kažkur parduosi, turbūt jau tikimybė. Tokio amžiaus neparduosi, tai neatvažiuoja 26, 25 metų, nu, at, ką norėjau anksčiau pasakyti, tai buvo į Panevėžį atvykęs toks Danas, čia gal prieš savaitę, ir jeigu būtų jis pasirašęs su Panevėžiu, tai būtų, nu, čia kaip vos ne kaip bomba, nu, nes jo Transfermarktas būtų pats didžiausias lygoj, žaidė labai gerose klubuose, nu, bet atvažiavo žmogus, pamatė sąlygas ir, nu, kažkas tarp atsisveikino ir pabėgo, kažkas vat, buvo iš tos operos. Angliškas atsisveikino buvo. Jo, nu tai aš manau, kad kultūringas pasiuntimas. Kad dėja, bet kaip minėjau, kartais žaidžiant Lietuvoj, nežinau, ar gali komplektuoti visą komandą iš tų, ką žaidė vakarų Europą ir matė geras sąlygas. Reikia ir tokių labiau alkanų, užgrūdintų, ką, tarkim, demonstruoja serbai, iš Nigerijos jauni žaidėjai, afrikiečiai, tai čia lazda turi du galus, gal potencialiai tu matai, kad ta žaidėjas gali tapti nu, vienu geriausiu lygiu ant popieriaus, bet kai jis pamato sąlygas, aplinkybės, ne. Viskas gali apsisukti. Tai Laudrupo nebus, panežiūrė? Ne. Aha. Nu gerai. Gerai, Riteriam lengviau. Tai gal gali Riteriai bandyti. O čia Vilniuje geresnės sąlygos? Nu tai bent jau po stogu gali treniruotis, o kai ten išeini į lauką. Nesužavėjo žemyną. Lauką, aš tik tai norėjau pažymėti, kad man tai kaip šiemet komplektuojas Kauno Žalgiris, tai atrodo, kad bus nu, labai solidi komanda. Man ir taip atrodo, bet, nu sakau, aš dar noriu, man ir praeitais metais taip atrodė. A ne? Nu, irgi ant popieriaus gerai. Trečiadienį, nes trečiadienį su Banga, man atrodo, žais dabar kontrolinės. Pažiūrėsime, ar pavaišins arbata ir tada pasakysime, ar solidi komanda. Gal galėtumėt pakalbėti apie Vilniaus Žalgirio skirtas premijas klubo žaidėjams, ypač aktuali situacija po informacijos apie vadovus. Sakykime, apie kokią sumą sukosi premijos startiniams legionieriams, startiniams lietuviams, nuo suolo išbėgusiems jauniems lietuviams. Manau, čia konfidencialu. Mm. Šiaip, kas yra nekonfidencialu, kad Vilma pasakė, jog premijos sudarė 1 000 000 eurų. Bendrai, tai jeigu moterims, klubo darbuotojams 306 000, dar vyrams, darbuotojams, administracijos darbuotojams, kiek jų yra 5?
5 po 3,5 tūkstančio, dar 17 tūkstančių, tai čia yra apie 360 tūkstančių. Nu tai vat kas klube, treneriai, žaidėjai, čia jau neįskiriant ar legionierius ar ne, tai jie turėjo pasidalinti 640 tūkstančių eurų. Aš įsivaizduoju, kad pati didžiausia premija buvo vien už patekimą į grupių turnyrą, tai galėjo žaidėjai, nu po kokį, kiek galėjo? Po kokį 10-15. Tai spėliot nenoriu. De, nu, 5 ženklės. Man keista, kodėl nu, žmonės šiaip galvoja, kad turi tą žinot. Aišku, jie sakys, kodėl, kad ne? Savivaldybė moka pinigus, bet tai dabar... Tai ir šiaip, kad aš, nemoka, ką neįdomu tau. Nu, bet... Ne, čia nu, žmogiškas... Čia konfidenciali informacija, nes aš, pavyzdžiui, galvoju taip, kad jeigu klubas sumoka nu, žiūrėk, žinai, daugiau mokesčių, negu gauna savivaldybės, nu, aš manau, Žalgiris tą padarė praeitais metais, tai joks nu, žmogus nu, neprivalo to žinot. Aišku, jeigu va, ten kaip Klaipėdos Neptūno krepšinio komandos atveju, kur ten gal 70-80% savivaldybės yra pinigai, nu, tai aišku, ten jau žmonės gali visai kitaip uždavinėti klausimus, bet kai tarkim... Nu, bet paimkim NBA, ar ne? Dabar Domantas Sabonis pateko į šitą žvaigždžių dieną. Tu žinai, kokią jis gaus už tai premiją? Nu, čia aš manau, dėl to žmonėms yra įdomu. Nu, bet tai. Vis tiek yra visų... Čia ne dėl to, kad čia aš skirtingos žanro taisyklės. Bet šiaip, nu, smalsumas yra irgi žmogiškas. Aš sutinku, bet ne visiems lemta. Aš spėčiau, kad aišku, jeigu nebuvo kontrakte įrašyta kitaip, nes gali ir tai būti, tai aš manau, kad tie geriausi žaidėjai po kokį 20 tūkstančių nemažiau gavo. Čia, bet čia spėjimas. Lai pirmiausiai atsako ne Naglis, jeigu Naglis dabar būtų savo pikinės formos vyrukos, kokioje lygos komandoje įsivaizduotumėt, ar lietuvių klubams būtų neįperkamas. Esu per jaunas, kad žinočiau jį kaip žaidėjo. Nu, aš irgi atsiprašau, Naglio kaip žaidėjo nemačiau atstovaujant FBK Kaunui. Mačiau gal... Bangoj? Nebent ir, nu, baka Kaunui. Mačiau tik tai, nu, santraukos ten būdavo. Mm. Bet tai bandžius pritempt, kiek Naglis pasako, kad ir buvo į Rusijos klubai domino. Tai ir tuo metu lietuviai buvo taip, imant objektyviai, geresni lygoje. Tai aš manau, kad, nu, tikrai tarp pirmaujančių komandų žaistų. Buvo, pakeistų Lefšiną Riterius. Naglis rezultatyviausias gynėjas vieno sezono. Nu, tiesiog žaidėjau antro krašto saugu, bet šiaip esi gynėsi gerai atsimenu. Visur aš esu žaidęs, net ir polėjo A lygoj. Pradėjau nuo polėjo, po to po truputį arčiau vartų. Tai, ne, tai aš gal manau, kad nu, aukščiausiose komandose tikrai žaistų. Tai kaip Vilmantai, tenkina to? Aurimai, aš nežinau, aš tai net aš neatsimenu, aš ne. Tikrai neatsimenu. Taip, bet teko prieš mąstį žaisti ten. Kuriais metais tu Naglį baigėjai? 2000-aisiais. 2000-aisiais? Nu, tai aš tai ir noriu pasakyti, tai tikrai matęs. Prieš mąstį, tai... Ne, tai matęs, bet... Mąstis tada ten... Nu, 95-96 žaisdavo aukščiausiai lygą. Nu, ten sunku lyginti dabar vėl. Lietuviai buvo aukštesnio gal lygio, bet nebuvo visai, praktiškai nebuvo legionierių, tai dabartinis futbolas visai kitoks. Tai gal tau ir neteko su komandos draugu legionierium Lietuvoj būti, aš taip pagalvojau. Nes tais nu, 2000-aisiais gal jau galėjo būti. Šiaip, bet man atrodo, kad nebuvo Kauno komandos. Jo, Kauno komandoje nebuvo, praktiškai lietuviai buvo. Jo. Iš tikrųjų neturėjau tokio. Jo, nes ten teko gal žais prieš ten iš Panerio buvo toks Armėnas atvykęs užkritojo pavardė. Ne, tai, tai, tai būdavo, aišku, pirmi legionieriai, tai anekdotiniai. Žalgiriai ten... buvo tenai tokie legendiniai, kur tenai... Ja. Apie Baltarusius? Ne, iš Nigerijos. Iš Nigerijos buvo, dar, man atrodo, papasakot, bus galima kažkada. Romaras, kai lyg tai pirmą, tai į Latviją kažkur man... Nu, ten tokia anekdotinė situacija, ten į bagažinį vežė. Nu, ne bagažinį, slėpė žodžių nuo pasieniečių. Tai irgi tai tuos Žalgirio... Nigeriečius irgi ten kažkaip ir ten slėpė, kad sirgaliai net nesužinotų ten iš pradžių. Nu, tas nebuvo tai labai tokia jautri tais laikais. Bet šiaip tu sakyčiau taip, tai kitoks tas futbolas buvo, bet nu, manyčiau, kad vis tiek nu, pirmoji ta, dėl Europos taurės komandų kovojančio galėčiau žaisti.
Aš iš tikrųjų neatsimenu. Aš tik Naglį žinau vat, iš to įrašo tarp Lietuvos ir Brazilijos rungtynių, o A lygoj nu, tiesiog neatsimenu. Tai nebuvo labai ryškų. Bet jeigu buvo kviečiamas jau į rinktinę, tai galima skaičiuoti, kas dabar į rinktinę yra. Tai Naglį žaidė prieš Džalminiją ir man daugiau nieko. Nieko nereik daugiau. Būtum ten prieš kažką kitą žaidęs būtų. Nei, nu, prieš Ronaldo, aišku, irgi. Ne. Solidu. Mhm. Taip, kaip susiklostė tokia situacija, kad jaunieji Lietuvos futbolininkai dažniausiai išvyksta į Italiją? Įdomus, jo, mačiau tą klausimą. Šiaip. Gal čia... vienas dalykas yra nuo seno tie gal ryšiai nuo nacionalinės futbolo akademijos, jo. Bet aš kiek girdėjau, kad italams labai nu, kodėl jie ima lietuvius, tai dėl fizinių savybių. Čia kas yra keista, nes čia, kai tu žiūri, pavyzdžiui, mūsų, nu, tas fiziškumas žaidėjų nu, labai stipriai atsilieka nuo visų. Ir aš taip pirma pagalvojau, būdavo ten arba vartininkai, gynėjų buvo nemažai. Italijoje šiaip tokį vis tiek daugiau, nu, ne apie visus konkrečiai, bet šiaip pakankamai žemijai yra. Tai sakykime, tokie lietuviai, kiek aš atsimenu, ir iš Marijampolės vienu metu labai važiuodavo, tai ir tas pats Augustinas Klimavičius, tai vat būtent išsiskirdavo jo tokiais Dubickas, abu net jo, tokiais gabaritais, sakykime, gal vat šitas, gal italų. Aurimas Vilkaitis vidurio gynėjas ir irgi buvo. Tai būtent tokia, kad aukšti lietuviai dažniausiai. Slivka irgi nėra žemės. Taip, tai Gal šiek tiek tas ir po to turbūt kažkoks gal nu, ilgalaikiai kontaktai, nes iš tikrųjų Italijoje pagal išvažiuojant ir dabar va, trys iš BFA Italijoje ir Gineitės Italija ir turbūt iš žinai, trūksta tik vieno dalyko, kad šiek tiek daugiau užsikabintų. Taip. Ten išvažiuoja kitas dalykas, tas pats Giedrius Matulevičius irgi buvo Italijoje. Uzėla irgi aukštas. Uzėla, taip. Tai jo, gal čia nuo karalienės Bonos laikų irgi Italija buvo, patiko Lietuvė ir važiuoja dabar aukšto ūgiai užkariauti. Gaila, kad ne visą laik pavyksta. Tai tokie istoriniai gal ryšiai, sakykime. Gal su Italais gal pirmieji pradėjo bendradarbiauti mūsų. Jo, tai kaip paminėjau ir pagalvojau, kad ten vis tiek buvo ir Valdas Trakys anksčiau į Romą išvyko, Danilevičius išvyko, Stankevičius išvyko, dar net kažkada Richardu. Ir visi tokie grenadieriai. Beniušiui siūlė, net berods kas ten Milanas, aš ten gerai atsimenu, kažkokį ten pasiūlymą buvo pateikęs. O, dabar prisiminiau. Inkaro laikų, kur ten net pats patikėti negalėjo. Praeitą savaitę su Beniušiu žaidėm irgi ten įdėm, tai jis pasako šiek tiek įspūdžius apie Kiniją. Peržiūrą Kiniją. Ten bėgdavo po 3 kuperius per dieną. Kuperis tai yra 12 minučių bėgimas, reikdavo 2-7 nubėgti. Beveik 3 kilometrų. Jo, ten buvo, nu žodžiu, mūsų kartos futbolininkams tai buvo didžiausias peilis. Dabar yra ir kitų peilių ten. Nu, bet dabar aš abejoju, ar kas kuperius bėga. Jo, bet ten, tai čia aišku biškį off topic, bet jo, Italija galbūt istorinės, sakykime, sąsajos. Kodėl A lygos nekomentuoja vieni geriausių komentatorių? Aivaras Dočkus, Karolis Dudėnas, ar jie per brangus, ar jie patys nenori komentuoti A lygos? Ką reiškia geriausi komentatoriai? Gena Belov, ką reiškia geriausi komentatoriai? Ne, tai čia, nu, žmonėm turi savo nuomonę. Ir jo, tai klausia, aš geriausia, tai čia labai subjektyvi, aš taip pasijusiu taip, kad A lyga, nu, gal esi, žinai, iš vis kaip su geriausias, gal tenai, čia ir subjektyvų, bet A lygą komentuoti visgi yra duota ne kiekvienam. Nu, čia jau yra labai specifika, nes tu turi, nu, ne tai, kad duota, tai ne talento prasme, o to tokio, nežinau, kaip čia pasakyti, meilės tam lietuviškam futbolui, kažkokio tokio gal dal ir tokio naivumo, kad čia, nu, viskas ten gali iš geros pusės dar pasikeisti ir panašiai, tai aš, nu, pažįstu juos abu, tai nu, aš galvoju taip, kad bet kas dabar A lygą komentuoja, net ir nekomentuodamas to, domėtus ir žinotų žymiai daugiau. O tie du kolegos yra labiau orientuoti į
užsienietišką futbolą ir šiaip įdomu, ką reiškia geriausias čekį. Nu, kiekvieno subjektyvi nuomonė. Gal yra žinomas komentatorių sąrašas, kas komentuoja šiame tą lygą? Toks galutinis, tai ne. Nu, gali ten kažkas vienas pasikeis, bet nu, tiesiog tai pavardink. Bladyka ir Petkus nekomentuos, nes dėl įsipareigojimų LKL-ui. LKL, nu, nes ten kertasi LNK grupė, TV3 grupė ir žodžiu, nu, LKL-as daugiau nu, finansiškai patrauklesnis, tai suprantama, kad jie tą komentuoja, nu, tai kas ten liks, tie patys žvalus veidai. Žvalus veidai liks. Naglis. Ne toks nu, žvalus. Karolis Tretjakas irgi šiek tiek pakomentuos, Žygimantas, Dainius Černauskas, kas ten dar, Evaldas Gilumbauskas, Lukas Gintas. Lukas. Nu, iš esmės nieks ten nepasikeis. Giedrius Vaitkevičius. Giedrius Vaitkevičius. Per kokią platformą šiemet galėsim stebėti pirmą lygą ir visos rungtynės bus transliuojamos? Kaip tikgi buvo naujiena FIFA Plus. Čia, man atrodo, praeitą savaitę taip. Naujiena atsirado. Tai būtent per ten bus moterų lyga ir... ir... Nors kažką ten minėjo... O kaip ten su komentavimu? Bus, nebus, nieko nežinau. Būdavo taip, kad vienas centrinis mačas būdavo su komentatoriais. Bet dabar ten kažkaip, aš neseniai kalbėjau, kad pageidautų per FIFA Plus, kad visi mačai būtų su komentatoriais. Tai aš manau, kad, nu, aš ir sakiau, kad čia yra utopija, sunkiai. Nebent atrastum, nu... Ne, čia tada žinai, kaip tu turėtum daryti. Jau ne prie klubų derintis laikų, o dedi ten 12, 2, 4, 6 valandom ir kažkas iš studijos komentuoja po kelias rungtynes. Tai bet čia vis tiek tas sunku padaryti, nes ir lyga nu, vyksta. Karoli, nieko nėra neįmanoma, prašyčiau. Žmonių reikia resursų tiesiog. Ką teigiamo galima prisiminti iš Danilevičiaus valdymo laikotarpio? Ar jam svarbiausia buvo pažintis FIFA ir UEFA organizacijose? Teigiamo. Tai... Šiaip labai, labai daug kalbų yra apie tai, kad nu, prezidentas nieko nelėmė, todėl jis yra ten tik simbolinė figūra. Tik tas, kuriam iškaba. Svarbu nusišypsuoti ir visa kita. Bet aš kažkaip truputį kitaip galvoju, nes jeigu lygiai taip pat prezidentas turėjo vietą vykdomajame komitete, tai reiškia, kad jis ir šiaip, jeigu tu turi idėjų, tu gali būti nu, ne tik šipsuotis, bet ir padaryti daug dalykų. O taip, nu gerai, ką gero padarė? Nu, štai taip konkrečiai, nu, aišku, sunku pasakyti, bet aš taip žiūriu iš tos savo varpinės, nu, apie tos pagrindinius tos čempionatus, nu, tai vis tiek atsiranda jau, nu, jau, kaip sakoma, išbrendama iš tos dugninės meškerės lygio moterų lyga remėja turi, yra labiau matoma, tada pirma lyga irgi turi rėmėją, lyga irgi turi rėmėją. Nu, aišku, čia negali to vesti link Tomo Danilevičiaus, nu, bet bet tai nu, bendrai nu, reikia sieti su federacija, kad kiek vaikų transliacijų yra filmuojama, nors tai iš esmės nu, tikrai jokios gražos neduoda, tik kažkokį moralinį ten pasitenkinimą, kad gali pasižiūrėti. Nu, tas pats moterų futbolas, ten jo irgi nu, labai mažai kas žiūri, bet nu, federacija investuoja tai pinigus, iš esmės, nu, ką aišku UEFA duoda, bet atlieka tą misiją ir aš galvoju, kad to negali aišku sieti su pačiu prezidentu, bet nu, nu, bet čia jo laiku bet buvo iš dalies tas. Taip, tai yra būtent jo vadovavimo metais, tai ta vat sklaida yra tikrai geresnė ir tu iš esmės gali labai daug sužinot informacijos, kad ir kuo tu besidomėtų. Sklaida ir dar, sakykime, dar nereikia užmiršti, kad 2 metai buvo labai sudėtingi futbolui dėl covidinių dalykų, tai čia irgi nemažai ir pamaišė, bet iš kitos pusės nu, sugebėjo suorganizuoti ir tą pačią sklaidą ir panašiai. Aišku, gaila dar yra tokie dalykai, kur sakyčiau, pas mus labai neblogai situacija federacijoje. Kalbu apie masinį futbolą, apie tokius nestandartinius, sakykime, renginius, kur tikrai turi žmonės ir idėjų, ir entuziastų turi. Užtenka ten Martino Karpavičių pasižiūrėti, vis sugalvoja, ką naujo. Bet čia, aišku, nedidysis futbolas. Jo, ir blogiausia, kad žmonės tie, kas nu, nesigaudo arba nenori pažinti jas visą federaciją, būtent su tais dviem pagrindiniais žmonėm ir nu, kai kuriais ir to kriminalinio pasaulio veikėjais, o tai, ką tu
paminėjai, dažniausiai žino labai mažą terpį žmonių. Ne, žino gal daugiau, bet jie gal nesireiškia, sakykime, tie patys. Nu, bet procentaliai tai labai mažai žmonių žino, kad yra nu, normalių dalykų, ne? Tai paskambinkite pirmos lygos klubams, juk žadėjote. Mes šiandien jau turėjom planą vėl minijai paskambinti, bet aš sakau, čia kai grįžė Valdas Galumbauskas, tai jis labai nori su ponu Burba pabendrauti, prašom. Ar Riteriuose dar yra Aurimo minėtas buvęs lyga One žaidėjas? Tai jis kol kas yra, bet labai daug šansų, kad jo nebus, nes yra sveikatos dalykų, kur kol kas gydytojai... Aš mačiau jo CV, tai šiaip... Beje... Ta prasme, čia ne dėl traumų, pas jį yra, nu aš galiu konkrečiai pasakyti, pas jį yra labai žemas, kaip čia, žemas pulsas. Retas. Jo, ir nu ir dar... Bando eiti per kitus gydytojus klubas, bet ten Lietuvoje sveikatos sistema nėra geriausiai išvystyta ir ten tu turi laukti labai ilgą laiką, tu ten kažkur padarai, kažkas į kažkokius klausimus yra atsakyta, tada... Nu... Beje, dar skaitėte, kad ukrainietis vos nemirė aikštėje dabar Turkijoje, už Lugansko Zare žaidė ir 3 kartus širdis sustojo. Aikštė ir sutapimas, kad šalia Austrų futbolo federacija medikam ten seminarą kažkokį vedė, tai tie medikai ten puolė gelbėti, nu ir atstatė žaidėją 28 metų dar pats ir geruose klubuose žaidėjas. Tai... Tai šiai dienai daugiau šansų, kad jo neliks, nors šiaip labai geras. Na, aišku, man įsiminė to, kad jo vardas toks. Remi. Ramirės jo vardas. Ramirės. Tikras, toks labai... Tai Ramirės Remi, dvigubas vardas. Jo, tai jo, pantas įsiminė, bet jo CV tai nu, tikrai geras. Ten, šiaip, ne, nu, solidų žaidėjas ir svarbiausiai, kad jis treniruojas ar tuose kontrolinėse žaidė, nu, tai tų dalykų nu, nepamatysi, kad ten... Tai va, tai jeigu daktarai duos leidimą, tai jis bus, bet jeigu neduos, tai aš, nu, pagal tai, kad kiek jau laiko prabėgo ir nedavė, tai aš spėčiau, kad nebus. Kurios komandos socialiniai tinklai jūsų nuomonė yra patys aktyviausi ir įdomiausi? Socialiniai tinklai? Nu, šiaip Žalgiris turi daugiausiai gerbėjų, tai gal aktyviausiai, sakykime, nu, iš komentarų prasme ir panašiai. O šiaip pasitempę klubai, ne visi, sakykime. Bet... Nu tai vardink, kas... Hegelmanai man patinka. Jo, Hegelmanai, Šiauliai, Žalgiris. Nu, iš esmės... Suduva anksčiau, dabar nelabai ką turi tie, kas rašyti, skiria tam pinigus dėmesio. Ir turi etatą, nu, tokį jau labiau išreikštą tam... Pavadinimais prašyčiau. Tai Žalgiris, Šiauliai ir Hegelmanai. A, gerai. Ar nušvilptas žmogus tinka prezidento postui? Bronio, jei gerai daros. Dirba, tai tinka. Aš nu, Edgarui skirta. Ja, tai tinka, tai nu, mano nuomonė, kad tinka. Ar A lygos klubai kiekvienais metais keičia savo aprangas? Geras klausimas. Nu, turbūt, kad dauguma nu, taip. Dabar jau taip. Nes vis tiek atsiranda kažkoks... Nu, čia ar spalvų tai ne dažniausia, bet... Ženklinimai. Taip, ženklinimai žaidėja ateina šiandien. Jau ne taip, kaip mūsų laikais ten. Kur negalėdavot marškinėliais pasikeisti, ne? Negalėdavom. Vėl, ar Suduvoje vis dar žais Karolius Laukžemis? Nu, turbūt, kad nežais. Greičiausia ne. Kaip manot, ar Žalgiris gali ras geresnio už Oregą? Gali. Gali, jo. Gali ras, gali neras. Aišku, kad gali, bet ar ras tai... Ar ras tokį tai, patį už tokią algą, kad taip... Tai gal ras ir gali, bet ar jis čia, nu, ką Karolis šiandien daug kart kartoja, ar jis pritaps ar nepritaps, vėl yra nu, sudėtingi dalykai. Koks lietuvis po Gineičio galėtų kitas debiutuoti, kurioje nors iš to 5 lygoje? Aš iškart manau, kad nieks negalėjo pasakyti, kad Gineitis bus tas, kuris galėtų debiutuoti. Nu, šiaip jei... Utkus galbūt,
nu, žaidžia matomoj... Iš tų, kas jau yra vyrai, o ne jo, vaikai, ar ne? Matomoj lygoj ir gaila, kad trauma jam labai pakišo koją. Ir jis dar nerungtyniauja, man atrodo, iki šiol. Aš ten, nu, tam flieskoriai būna, patikrinu ir ten dar tarp missing players rašo, kad pas jį vis dar traumo praėjo, tai jau nu, nemažai, gal pusmetis, jei nedaugiau. Vos ne kiekvienam podcast'e minite veikėją Romą Pikčilingį, kuom jis toks svarbus, kad verta įminėti. Ką jis gero padarė LT futbolui, gal vieną kartą imkit ir paskambinkit jam. Nuklausykit, man tai Ali. Mes jau skambinome Romui Pikčilingiui. Ir ne vieną kartą, mažiausiai du. Ir jūs praleidot tokius epizodus. Vieną kartą skambinom, kai kažką reikėjo spėt, ir antrą kartą kažką reikėjo spėt. O šiaip unikalus žmogus turbūt. Legenda, nu tai. Dirbęs su visais prezidentais. Tvarkaraščių guru. Ja. Ir aišku, nieks... Ne, tai jis pradėjo ir kaip treneris turėjo... Jis, komandos vadovas. Kauno Aidas, čia šitą gan dažnai paminė. Čempionus turėjo, ar ne? Aš nepamenu, ne, bet buvo direktorius. Gausim dabar toj pastabų skambučių po to, kai išėjus laida. Neatsimenu. Bet šiaip, kiek aš atsimenu, tai Kauno Aido jauniai, kuriuos treniravo Arbataitis, buvo Lietuvos čempionai. Jeigu klystu, tai atsiprašau. Šiaip fantastinis treneris buvo Arbataitis. Taip. Ir jis buvo būtent Aido struktūra, kurios vadovo ir buvo Roma. O po to, nu, viską. Aš įsivaizduoju, kad jis toks, nu, žmogus orkestras. Dirbo, jo, žmogus orkestras, galima taip pavadinti, dar kai susitinkam, tai kartais prisimena tuos laikus, kai rezultatus, jis labai toks statistikos ir mėgėjęs ir rūpindavosi, tai ten nebūdavo interneto, tai faksais tie rezultatai eidavo televizijos laikraščius į televiziją. Bet va, šiaip, ką aš labiausiai atsimenu, tai vis tiek mes ten apie tvarkaraščius taip nemažai kalbam, jis ten būna, ką turi, ką papasako, tai įsivaizduok, nu, ten tarkim žaidžia, vyksta lygos sezonas ir tas FBK Kauno demaršas, tu atrodo esi padaręs tvarkaraštį, likus porai dienų išeina FBK Kaunas, Atlantas ir gal ir Šilutė turbūt ir žodžiu vėl iš naujo turi. Ir buvo kalbu, kad Vėtra turbūt nežais. Po to likus ne, ten... Ne, Šilutės nebuvo tuo metu. Tai gal Šilutės nebuvo, bet nebuvo aišku, ar Vėtra žais. Po to praeina diena, ar ten dvi, paaiškė, kad Vėtra žais. Vėl žmogus per naktį turi vėl iš naujo tvarkaraštį sudaryti. Nu tai dabar to nėra ir nu kaip ir mes to nepatirsim, bet esmė ta, kad nu nieks nesužinos, kad žmogus darydavo naktim tvarkaraščius dėl tų Lietuvos futbolo cirkų. Esu, žinok, esu buvęs liudininkas, čia truputį vėlesniais laikais, kai Romas Pikšlingis kartu, ten buvo Rimvydas Čekavičius ofise, aptarinėjo pirmos lygos tvarkaraštį. Procesas vyko nu, kokias 5-6 valandas gal. Dar buvo dar atstovas vieno klubo ir per tas valandas buvo turbūt kelis kartus susipykta, vos tai išsiuntinėta. Ten bangavo žodžiu. Ir dar pažymėsiu, kad Romas Pikčilingis jau beveik 30 metus negeria visiškai alkoholio ir tie išsiuntinėjimai dėl to atrodo dar šiek tiek kitaip. Taip. Orega, anot Kazakstano žiniasklaidos, parduotas Astanai už 200 tūkstančių, kaip manote, ar nėra permokėto už jį, žinant, kad tai, kad jam 30 metų ir jis nėra perspektyvus jaunuolis. Nu, mano subjektyvė nuomonė tai yra permokėta ir Žalgiriui nuskilo, kad sumokėjo tiek. Gal čia yra geri Vilmos Venslovaitinės derybiniai sugebėjimai, nes iš Lietuvos kiek ten, Mofi, Oskaras, kažkur apie 150 tūkstančių. Nu, už daugiau jau sunku iš Lietuvos išvažiuoti. Ta suma gali būti. Tai net sakykim, dėl to, vat vėl grįžkim prie to paties Ojavusio, dėl to tikėtis, nu, ką jį kalba, ten milijoną yra įvardinus, kad už milijoną, kaip jis sakė, kad už milijoną tai parduočiau, ar ne? Tai jeigu tokia jos yra žemiausia kartelė, nu, tai reiškia, kad tai yra neįmanoma. Tai ten, matyt, simbolinis buvo skaičios pasakytas, nemanau, kad ten... Čia bet aš manau, kad permokėta, nes, nu, aišku, Astana gali savo taleis, nes jie turi daug pinigų, bet kai tu sumoki išpirką ir pasirašai kontraktą metams, tai skaityk, metams tu žmogų sumoki... Tai už žaidėją žmogų. Pusę milijono. Nu, apie pusę milijono, taip, maždaug pusę milijono. Nemažai. Kai manote, jei pirmos lygos klubas laimėtų LFF taurę, ar jis finansiškai būtų pajėgus žaisti Europoje, ar teisė būtų perleista kitam klubui?
finansiškai tai būtų pajėgus, nes nu, vis tiek iš UEFA gautų pinigų ir yra buvę precedentų, kaip žaidė beje Algimanto Liubinsko patariama ar kaip kuruojama tokia Tartu Santos komanda. Nepamenu, ar tai laimėjo Estijos taurę, ar finale pralaimėjo. Jo. Ir ten žaidė, nepamenu, prieš ką, prieš Tromso, nu, iš Norvegų kažką ten labai labai daug taip, pralaimėjo. Bet ir NBK'gi nebuvo aukščiausiai lygoje, kada... Ir, nu, bet ten vis tiek nu, pinigų gal daugiau buvo, tai aš sakau, tik tokį pavyzdį, kad yra žaidus ir tokių komandų. Tas Santos klubas, jis buvo, nu, tikrai... geriausio atveju pusiau profesionalus. Tai aš galvoju, kad finansiškai galė žaist, stadionas irgi kažkoks atsirastų, o kiek UEFA licenzijų reikia akademijų turėti, ar kažko, man atrodo, ten gal ne akademijose labiau esmė. Jo, bet šitų jau niuansų aš nežinau, nes tos licenzijos vis tiek skiriasi, bet jeigu Tartu Santos sugebėjo žaist Europoje, tai sugebėtų, kodėl koks negalėtų Transinvestas ar koks, nežinau, minija ta pati. Galėtų. Buvau praleidęs klausimą, kokie šansai, kad Algimantas Liubinskas grįž į trenerio kelią. Kodėl? Tai Nagli gal ten, tai tu geriausiai ten yra ir atsakymas tam klausimui, jeigu neatsimintu. Tai panašus šansai, kaip Lietuvos rinktiniai papulti į pasaulio čempionatą. O tai nebūtų gražu gal sveikatą patreniruot paskutinis? Būtų gražu, bet čia klausimas ne jau, man. Algimantas dabar jau vis tiek jisai... Bet aš manau, kad jeigu jam pasiūlytų, jis daug šansų, kad sutiktų. Šaknis Vilniuje, tai sveikata, nebent... Ar... Ne, nu tai Vilniaus, ką žinau, Vilniaus komanda. BFA, pavyzdžiui, kokia. Nu taip. Manau, kad jis kad sutiktų. Taip... Čia neatsakėte, kurios socialiniai ar taip... Praleidau, kur čia... Ai, paskutinis klausimas, Grigas on fire skamba taip. Tai šiai dienai Grigas yra in riteriai. Tai vat, gerai, mes po truputėlį baiginėsim šitą epizodą, bet prieš tai pakalbėsim su Sočiu, kaip Evaldas Gelumbauskas. Vakar turėjau Evaldui išsiųsti porą laiškų, tai įsiunčiau ne tam Evaldui, tai po to galvoju, ko šiandien taip. Nu gerai, kad ten nieko kompromituojančio. Nu, tai gal keliam ragelį, ar čia jau... Gal dar valgo? Nu, jis, aš jau sakiau, kad prieš 20 minučių parašiau, kad už 10 maždaug baigsim, tai... Ne, nu gražiausia. Akivaizdu, kad sotus ir kalbėti nenori jau. Gal ir net apipėtės jau mėga. Labą dieną. Mes jau įsigandome, kad sotus ir kalbėti nenorite. Ne, dabar kaip tik čia, žinot, reikėjo išsiveržti iš generalinio sekretoriaus ir būsimo prezidento kabineto taip. Ovalinio, prasiveržti prie žurnalistų kūnus, nu tai va, aš pavyko ištrūkti, pasiruošęs. O jų, gerai, tai nupasako, kiek jūsų ten valgančių buvo. Kol kas, sakykime, taip, toks gan nevalgus pokalbis buvo, nevalgyti susirinkom, pavalgysim pasibaigus, o pabaigoje labai arti, mano 12 valandą pasibaigstas mūsų neformalus pasisėdėjimas, o šiaip yra visi pagrindiniai futbolo žurnalistikos asai, Marius Bagdonas, Mantas Krasnickas, Aurimas Tamulionis, štai va, trigubas 15 min ir skrėja kamuolys, toksai drakonas, yra Tautvydas Vencevičius, yra Mindaugas Augustis pasirodė, tai Evaldas Gelumbauskas, Dovilė ir dar pora tokių gal smulkesnio kalibro žurnalistų, kurių aš jau, tiesą sakant, ir asmeniškai nepažįstu. Nedaug mūsų, bet pakankamai kokybiškai. Nu, ar vertėjo apsilankyti ir iškeisti į 24 epizodo filmavimą? Na, vertėjo bent dėl to, kad aš uždaviau Edgarui Stankevičiui tos klausimus, kurie rūpė tiek man asmeniškai, manau, tiek ir mūsų žiūrovams bei klausytojams. Visų pirma, ta idėja apie Hummel paramą ir užnugarį ir tą, kaip sakant, stogą, Hummel stogą virš Edgaro Stankevičiaus. Tai Edgaras su šypsina atmetė šitus pasakymus ir jo teigimu jį į prezidentus pasiūlė 28 iš 32 narių. Na, jisai žinoma, kad jau tie dokumentai jau suplaukė su pasiūlymais, taip kad jisai žino, kas yra siūlomi. Tai va, 28 ir dabar galim paspėlioti, kurie 4 nariai nepasiūlė. Tai čia Vilnius. Dėl Vilniaus taip jie patys išsidavė.
Kitų trijų Edgaras irgi su tokia šypsena sakė, kad na, nenori įvardinti, sakė, tegul jiems tai būna ant sąžinės tą nuodėmį. Palaukas dar tokį įdomesnio. Na, dėl Pukelio ir Buzo, nes jie šiaip pagal visus tos naujus įstatus, Buzas ir toliau galėtų būti Marijampolės apskrities federacijos prezidentu, tik jis negali užimti valdančiųjų pozicijų federacijoje pačioje, tai yra negali būti VK narių, ten tų komitetų, viceprezidentų ir panašiai. Ir yra tokia mintis, kad Žydrūnas jis kol kas nepasitraukė iš Marijampolės ir galbūt norės įrodinėti savo teisę būti nariu ir dirbti futbolo labui teisminiu būdu, o čia gali būti labai įdomių toliau perspektyvų, kurių po metų kitų, jeigu jam pavyks tai įrodyti, kad jis teisus, tada reikėtų vėl iš naujo viską keisti. Tai čia tokia įdomesnė perspektyva pasirodo. Yra tokia perspektyva, kad visus konferencijos sprendimus reikėtų atšaukti, pripažinti negaliojančiais ir iš naujo bandyti kažką sulipdyti. Tai toliau dar uždaviau Naglio tokį pastebėjimą dėl reputacijos, o štai vat, irgi turim minčių, kad prezidentas turi būti šviestulys, vienijantis futbolo bendruomenę, o Edgaras buvo nušvilktas taip sodriai LFF taurės finale. Nu, tai Edgaras sakė, kiekvienas turim savo nuomonę. Tie, kurie švilpė, gal jiems atrodo, kad jisai nevertas, o futbolo bendruomenė, 28 nariai, sako, kad vertas, taip kad maždaug gyvensim, pamatysim, nu, bet jisai taip pasakė, kad jis nebus kišeninis prezidentas, nebus už virvučių tampamas prezidentas, kaip kad anot jo jis nebuvo ir už virvučių tampamas generalinis sekretorius. O dėl to irgi klausimas, tai dėl ko, kodėl jisai vis dėlto eina, į tuos rinkimus, nu, jis vienintelis kandidatas, būkim iš karto, tai jau tiesiai šviesiai, sumulokim, vienintelis kandidatas, tai aišku, jo dar sakė, gal dar ir neišrinks, maža ką, visko būna, bet taip, kaip sakosi, bet 99,97%, bet... 28 iš 32 pasiūlė, kaip čia galėtų persigalvoti tokia didelė masė? Taip, sakė, nu, kodėlgi ne, pavyzdžiui, tai VK nariai nebalsuos, nes neturės tokios teisės, balsuos po du atstovus kiekvieno nario, o gal tas atstovas arba tie atstovai turės savo nuomonę, žinai, gal jie, pavyzdžiui, platas balsavimas gali tiesiog... Žinote, Evaldai, kaip sakydavo, fantastikos skyrius yra trečiame aukšte. Gerai, supratau, jūs realistiškai vertinate. Tai, palaukite, grįžtu dabar mintimis prie to, kad turi palaikymą, žodžiu, ir kad jis nebus kišeninis. Tai, o kodėl eina į prezidentus, nes realiai Edgaras norėtų dabar šiek tiek vėl iš naujo įstatus federacijos pakoreguoti, kad prezidentui tektų daugiau galių. Viena iš pagrindinių jo tokių minčių, kad prezidentas turėtų tvarkyti finansinį federacijos ūkį, formuoti biudžetą ir stebėti kaip atsiskaitoma, nes anot jo, tai jis dabar, būdamas generaliniu, tai puikiai daro, įvaldė šį meną ir jam norėtųsi toliau tęsti darbą šioje srityje. O dėl ko eina, tai kad galėtų drąsiai pilna koja žengti pro valdžios kabinetų duris, bendrauti su savivaldybių vadovais, su politikais, su FIFA ir UEFA aukščiausiais vadovais, nes iki tol esą tai darė Tomas Danilevičius, o Edgaras tokios galimybės kaip ir neturėjo, tai vat dabar matoma jau pribrendo. Pribrendo ir tokiam politiniam reprezentaciniam atstovaujamajam žygiui. Viskas? A, jeigu dar kažkas iš įdomesnių dalykų, tai visada buvo vėl stojosi klausimas dėl LFF stadiono pardavimo, tai pasiūlymų nėra, galbūt rudeniop, Vilma Venslovaitinė matyt paskaičios naują sezono pelną ir žiūrės, ar žinai, užsidirbo ten tų milijonų pakankamai, kad įsigytų stadioną ar ne. Dėl persikėlimo į Kauno Dariaus ir Girėno stadioną, sakė, irgi nežinau, kada tai įvyks, ar įvyks. Operatorius stadiono paaiškės Liepos mėnesį, tada bus derybos. Tikslas, aišku, persikelti, bet, sakė, priklausys nuo sąlygų. Jeigu nepavyks, tada yra opcija renovuoti ir išplėsti Nacionalinės futbolo akademijos buvusį tą ofisų pastatų kompleksą. Net be abejo, naujoji Vilnia, kuris su tuo futbolo namų idėja, maketu, gyva ir labai priklausys nuo merų rinkimų rezultatų, koks meras bus Vilniuje. Tada sakė, eis kalbėtis ir jeigu merų bus mums visiems puikiai žinomas buvęs meras, tai labai didelė tikimybė, kad bendra kalba bus rasta. Štai taip. Štai taip, na va. Štai taip. Zuokas? Čia panaši pavardė, Zuoka, kaip sakė, įdomu, kas čia galėtų būti. Labai panaši, o dėl nacionalinio, tai taip sakė, vis labai viskas bus gerai, jeigu nacionalinis bus 5000 didesnis,
tada bus fantastinė galimybė nacionalinėme su 20 tūkstančių rengti aukščiausio lygio, ten su Brazilais, su Argentina, su Vokietija rungtynės. Kaune bus to antro rango rinktinės, o jau kažkur Klaipėdoje, tai va taip netikėtai, kur irgi turėtų būti stadionas, o tenai su tais visais Lichtensteinais ir Liuksemburgais. O tokia graži prezidentinė generalinio sekretoriaus vizija. O tai vertėjo apsilankyti, atviras pokalbis, kaip galvoja? Nu, žinai, nu, aš uždavėjau klausimus, gavau tuos atsakymus, nu, čia buvo klausimas, žinai, apie Buzo ir Pukelio įtaką, ar jinai vis dar reali, ar ką, nu ką jis atsakys, nu, sakė, kad ne. Neatsakė tuos klausimus, nepačiupinėsi tos įtakos. Bet sakė, kad naujasis Tauragės apsities futbolo federacijos prezidentas Robertas Juršaitis yra labai adekvatus ir įdomus žmogus ir panašu, kad va, taip va. O taip maždaug va. Ar čia būtų geriausia epizodo pabaiga šitas sakinys? Geriausia epizodo pabaiga buvo, palaukėme, sakė, kovo 10 dienos rinkimų, tos naujosios konferencijos ir tada matysime, ar bendruomenė už, ar prieš. Ir šiaip sakė, gali būti tose rinkimuose nemažai netikėtumų. Mes labai klausime, ar bus rinkimuose, pavyzdžiui, netikėtumas, kad VRFS, Vilniaus regiono futbolo sąjunga, nebus praleista į vykdomąjį komitetą. Sakė, pagyvenkim, palaukim, pamatysite, bet sakė, gali būti labai įdomių manevrų ir naujų veidų vykdomajam komitete. Tas labai paliko įdomią intrigą. Su šia intriguojančia Evaldo Gelumbausko žinute, ačiū Jums, skanaus Evaldai. Tai Jums ir einu dabar užkasiu tos porą kruasanų. Drąsiai. Mes gerai, tuo metu jau, kaip sakant, baigiam ir aš jau minėjau pačioj pradžioj, tai užbaigsiu tuo, ko pradėjau. Tai buvo vienintelis epizodas, kurį mes pradėjom anksčiau, negu buvom suplanavę. Darykite išvadas, kodėl. Ačiū uždėmesi. Sėkmės Jums, visą geriausią. Viso. Sybet, lošimo automatai, lažybos, ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.